sveiki, žiūrovai. Mano ausys. Orgazmą gavau ausų nuo šitos muzikos. Pasakyk mano vardą. Edgaras. Pasakiau tavo vardą. Ką man dabar daryt? Pamiršt, kad pasakiau tavo vardą. Sveikas. Okei, čia yra cringe. Nu tai aš to ir siekiau. O ką jūs galvojat? Kad aš čia šiaip savo šoku? Zefiriukai, oh yes, tokie skanus, povelnių, I like it. Pasidalink saldumynai su žiūrovais, nu gerai, štai va, duosi, taip nori, tai duosi, žiūrėk, va, matai, imk į burną. Sakyk, žiūrėk, neužspring. Smagi muzikikė. Ką, žaisti Max Payne'o trečią, o, pilna burna. Pilna burna. Įdomiai nuskambėjo. Kaip sekasi? Puikiai. O kaip tau? Kaip jums sekasi gyvenime? Zefyras problema. Labai ilgai kramtyti reikia. Nestumkit ant synthwave. O kas čia stumia tokie ant synthwave'o? Kaip jūs drįstat stumt ant synthwave'o? Jeigu jūs stumat ant synthwave'o, synthwave'o stumia ant jūsų. Kai vadinasi muzika, neatsimenu. Random dainą paleidau. Iš savo nesveikai didelio playlisto. Skanus buvo zefyras. Hitman? Nežinau, matysim. O, kur aš čia atsiradau? Pala, tuoj parodysiu šim, ką aš matau. Aš matau, kad aš nuėjęs toliau žaidime, negu turėčiau būt. Kas yra keista. Aš neturėčiau būt kažkokiai čia areštiniai dabar. What the fuck is this? Nesakykit, kad mano žaidimas išsisaugojęs. Aš jį parsisinčiau. Nesenai. I wish I could steal my mom's credit card. Why? Kad... Tai kad you don't even understand anything. Gerai. Graphics. Viskas ant aukščiausios. MSAA ant 8 statykim. Ambient Occlusion, HDAO. Na taip, čia viskas ant aukščiausios. Very high, very high, very high. Čia Rockstaro game'as, tai ką norėt. Apply changes, yes. Bet viskas atrodys taip gražiai. Chujovai, sako. Kodėl chujovai? Kas yra? Iš naujo lošt, tai aš tai ir darysiu. Tai nemany, kad aš tęsiu nuo kažkokios areštinės mirdančios. Noriu, kad pamatytumėt visą žaidimą, kaip pridera. Puikiai man RDR 2 nusipirkau. O, rimtai geras. Bema ilgas žaidimas ten. Vietomis biškį nuobodokas, bet smagus labai. Daug žmonių sakė, kad ten metų žaidimas, bet pripažino God of War metų žaidimu. Aš tai sakyčiau, kad God of War tikrai metų žaidimas buvo. Tinkamai nusprendė, kad metų žaidimas, nes man asmeniškai... Jūs pasakykit, ar pas jūs ne per tamsu, nes čia man biškiai tamsoka. Aš padarysiu taip, kad man būtų geriau. Man bus gerai ant 4 turbūt, ar 5 kažkur. Geria Max Payne'as. Atsisėdęs paršas geria. Visą savo gyvenimą paragėrė. The logo above should be visible. Jeigu aš uždėčiau daugiau... Nu jo, vos matos. Aha, man kažkur 7 bus gerai. Šiandien prikabiau mokytą prie tas, kodėl? Kas yra bananai, vaisius ar uoga? Uoga. Aš žinau, arbūzas irgi yra uoga. Zdarovenko midamaru. Labas, verdžių fan. Šiaip tai yra, bananas yra ir vaisius, ir uoga. Arbūzas irgi yra ir vaisius, ir uoga. Arbūzas yra netikra uoga. Gerus klausimus uždavinėjai, aš kaip tik vat nesenai pasiskaičiau, nes aš žinojau, kad tai yra uoga, bet pasiskaičiau dar kartą. Viskas liuks, sako. Kill indicator on, target slow down. Slows when close to enemy targets. O kam šito reikia man? Aš ir taip kietas esu. Turn golden gun effects. Gerai, whatever. Controlis, keyboard. Shiftas, E, G. Gerai, reikia susižiūrėti, kad paskui nefeilinčiau. Cover C, bullet time control. Ok, panašu, kad viskas kaip ir krūtai.
Pomidoras ir uoga. Jo, jo, teisingai. Pomidoras yra uoga, bet tai yra daržovė tuo pačiu. Audio, surround side. O, net visas surroundas ar su ausinėm dėje. Pas mane nėra 3D simuliacijos. Gerai, story, new. Pala, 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 o kur aš esu? O, aš galiu visus chapteris pasirinkti. Uhu. Gerai, aš net visų golden gunų neturiu, tik tais vieną. Ar ne vieno, ne vieno golden gunų neturiu. Ai, pohui, svarbu, nesvarbu tie golden gunai. Ant ko žaisim? Žaisim tikrai ne ant easy, tikrai ne ant medium. Gal on hard, o gal on hardcore. Hardcore tai yra žiauru. Hardcore, man atrodo, pats sunkiausias sunkumas. Old school, tai nėra pats sunkiausias sunkumas. Brutalus sunkumas, bet ne pats sunkiausias. Aš esu žaidęs old school. Hardcore, aš blemba, žiauriai sunkus hardcore'as. Man atrodo, sunkiausias. Bijau, kad blogai testą parašysiu. Neperkiaus į penktą klasę. Perkiaus, perkiaus, nesijaudink. Vis tiek kažkaip... Žiūrėk, kad pavyktų tau ten iš kito 22 iš 26. Nu tai dar gerai, tu čia parašėjai. 18 iš 20, tai čia gerai. IQ 10 tūkstančių. A mes dar ginčinomis, ką tik. Mm-hmm. Šiandien vienas mokinys pas mane šiulė direktorį iškeikė. Puiku. Kokia proga iškeikė? Nu blema, nežinau, lošti man mobile. Gerai, nesvarbu, žaidsim ant hardcore turbūt, nes aš esu psichopatas. Tik blemba, reikės nesiskūst, kai mirsiu tūkstantį kartų. Gal streaminant būtų gal smagiau žaist ant lengvesnio sunkumo, bet poch. Aš esu aš. Aš žaidžiu visą laiką ant sunkiausių sunkumų. Tai taip ir darysime. Nekeisime tradicijos. Žaisime kaip visada. Varysi Days Gone? Jis nėra labai geras. Aš ne, nemanau, kad jisai išleistas yra ant PC. Šiaip World War Z geras geimas, man patiko, aš kiek žiūrėjau. Šitą vietą puiki, labai patogu čia bezdėt. Maksas Peinas nuvargęs senas pirdyla. Aš tik įsikursiu. Aš girtuoklis. Man puikiai tiks. Metas įdėti toliau, tęst gyvenimas. Taip, absoliučiai. Bled, nesiskutau barzdos 5 dienas. Penktoj klasėj visai easy. Nu tai penktoj klasėj fucking iš viso lengva. Penktoj klasėj. Žmonės, jūs palaukit 11 klasės, 12 klasės. Čia penkta klasė, tai čia, oh god, vaikų žaidimai. Esi matęs labai gerą filmą, mergo sako ne. Ne. Aš nesu merga, bet aš sakau ne, nes nematęs filmų. Ne dėl to, kad aš merga. Paleisk tai. Tikrai, paleisk. Patogu bezdė, taip, labai patogu. Vis tiek mano kambarį sutvarkys kokią nors nusisusi tarnaitį. Gerai, pagėriau vėl, grįžau vėl, tas pats šūdas. Pasidėjau dar butelių. Tikrai geriau stilius negu Panama ar Hobokenas. O, pauostyti reik stiklinę, blėt, dvokia myžalais. Praeitą naktį matyt nusigėręs, primyžau jis tą stiklinę. Dabar gersiu iš jos. O, kartais atsibosta man pijokaut, o kartais ir ne. Užsigeriu vaistų papildomai, kad geresnis efektas būtų. Karočia, ir griūnu. O, blėt, jau nematau nieko. Kieno čia nuotrauka? Blėt, mano šuo. Mano vargšas šuo mirė, blėt, nugaišo jisai. Bulvėm šėriu. Šūdas. Man reikia naujos pradžios. Pamiršt mano šunį mirusį, velniop tą šunį. Gerai. Reik rūkyt dar. Blėt, aš manau, kad tu teisus. Man patiks čia rūkyt iki mirties, kol gausiu vėžį. Tai tikrai nėra naujasis džersis. Ten atsimenu labai gerus laikus, kai nušalau kiaušus vieną naktį ir vos nenumiriau. Čia mano naujas gyvenimas. Taip, čia kiaušų bent nenušalsiu, bet užtat stiklinė bus mano draugas. Ok, blėt, reikia iki lovos daeiti. Ok, tu da... O, blėt, kas čia? Virtuvė į barą pavirto. E, barmenas, duok daugiau gert. Jo, imk vodkės, imk baltukės, blėt, 100 laipsnių. O, tu, blėt, kas per šūdas, kiek galiu gert? Šūdas, mano virtuvė pavirto į barą. Šūdas, reik padėti šikną savo, atsibodo stovėti, jau pavargau.
Oh. Vargšas Maksas. O ne, mano kėdė kapu pavirto mano žmonos. Nu, žmona, padėsiu gėlių tau. Po kėdė padėsiu gėlių. Kėdė, aš tave myliu. Aš tave myliu, kėdė. O, oh, fuck. Maksas Peinas nežino, ką daro. Aš per daug gėriau, viskas jau nežinau, kas yra realu, o kas ne. Trejos devynerios mane pražudė. Užkeikimai veikia. Viskas jau jis verkia čia. O, blėt, stalas. Į ką stalas pavirs? Į biliardo stalą? Nuostabu. Ant to burėtė sėdžiu, televizorius neveikia. Nu ką, dar vieną butelį paimsiu. Žodžiu, žmogus švaisto savo gyvenimą. Nesikeik prie vaikų. O tu neklausyk, užsidenk ausis. Įsidėk kamštukus į ausis. Nusipirk, yra tokie. Muzika tokia jautri, atmosfera. Jo, nu žaidimas tikrai liūdnas čia per daug liūdna, tai aš čia bazarinu, juokauju. Nes šiaip čia žiauriai depresovo yra. Žmogus geria, iki mirties skaityk. Man rankos nėra. Tai tikriausiai tuo tapau, ko jie norėjo, kad tapčiau. Žudiku, liku šūdžium. Klounas kažkoks su ginklu, kuris žudo blogiukus. Deda kaukas į juos. Na, jie už tai mokėjo, tai galiai jie tai ir gaus. Sakykit, ką norit apie amerikiečius, bet mes suprantam kapitalizmą. Nusipirki savo produktą ir gauni už tai, ką sumokėjai. O šitie pydarai sumokėjo kažkokį piktą gringo, be žodžių nuojautos, ką daryt, kas teisingo, kas ne. Aš čia būčiau nudėjęs šitą niekšą vargšą, kaip kokį pydarą, bet pamaniau, kad jie buvo teisūs. Aš nežinočiau, neskirčiau tiesos nuo neteisybės, jeigu aš vienas jų padėtų vargšiem, o kitas dulkintų mano sesę. Nu jo, žiaurus Maksas. Prarado visus moralus. Ką, Sao Paulas, Brazilija, žmonės tūsina. Aš atvykau į Sao Paulą prieš kelias savaites. Dirbau ten su asmens sargybiniu kažkokiam pydarui, kuris manęs nekentė. Koks čia per miestas? Toks, kuriame nekalbėjau, net kalbos nemokėjau. Tai žodžiu, mes gerai sutarėm labai. Aišku, tai greitai pasikeis. Hei, broli, labas! Hei, sveikas, činšilatu. O kaip kokteilis? Čia skočas. Niekada nemaišau savo gėrimų. A, tai bent jau nepareigoj? Na, kažkas tokio. Aš magau, favela žiauriai didelė. Taip, o tu labai garbanotas. Tikrai nėra nieko daugiau, kaip žiauriai didelis skurdas ir kokteiliai kažkokie. Jo, na, jeigu ekonomika čia žemina. Aha, labai juokinga. Žino, kaip žmonės nuvaryti į marą. Nu jo, čia turėtų būti labdara, gerk ir duok pinigų. Klausyk, geriau atrodykim gyvybingi. Šita vieta košmaras. Jie turi kaubojus, kurie apsaugos turi apačioj, kažkas pūva ore. Tai net daug reiškia. Visada kažkas pūva ore. Pavyzdžiui, mano bezdalai, supausių kiaušinių. Šeima, kurią gynėm, buvo vietos garsenybės. Tokie žmonės, kurie žurnaluose gražiuose prašmatniuose atsiranda, arba lavonmaišiuose nusibaigė. Aš matau Rodbrigo, čia kalbas su čiuvaisai. Jo, aš nežinau jo. Šalia jo čiuvas, kažkoks mentas čia. Nežinau, kas jis toks, bet atrodo rimtai. Didelis mentas, tipo antigaujos. Neatsimenu jo vardą. Tai kas šitas čiuvas? Wow, jis atrodo išsigimęs. Čia plastikinis chirurgas kažkoks. Ten bibių implantus daro. O, pažiūrėk į Marcelo. Iššoka vis dar kaip kvailys. O, jo, visos mergytės mano. Duokit šikniuką, o taip. Pakrūtinkit subiniuką. Labai juokinga, Maksai, kad išipysdavoja iš jo. Gerai, einam toliau, parodysiu visus kitus čiūvus. Jo, Lefeksai, labas. Sveiki. Aš dirbau daugiausiai Rodrigo Brankui, vietiniam biznismenui. Jis ten darė labdaras, jį pervadino visokius dalykus jo vardu, laimėjo visokius nuopelnus ir taip toliau. Vienas jo trofėjų buvo jo žmona, Fabiana. Ji buvo karšta ir norėjo būti pavojinga. Kažkokie geri genai bandė išsibraut iš kažkokios skylės. Taigi jinai susituokė ir labai galėjosi, kad turėjo tokią gerą fortūną.
Gerai žodžiu, bet jai užtat patiko turtai labai. Kaip matot, jinai čia su taure šoka visur. O, jee! Čia jūs broliukas, Marcelo. Jis buvo geras vyrukas, jeigu jūs manėt, kad geras laikas buvo brangus kostiumas, šampano butelis ir nieko tarp ausų. Žodžiu, besmegenis. Viktoras buvo vietinis politikas. Jis buvo kietesnis, žodžiu, už aisbergą. O visos kitos šitos gaujos nesupratau, nežinau jų. Gerai, taigi jis čia nieko daugiau nepažįsta, tik tais tuos visą tą šeimą. Staiga viskas pasikeitė labai purvinai. Atrodo, kad mūsų visų pachmielai atėjo pačiu laiku. Oooo! Įsiprovė teroristai! Nu ką, darysim tvarką, pydarai! Mirkit šūdžiai! Jo, klausykit visi mūsų! Jeigu norit išnešt savo subinės gyvas, iš čia turi klausyt mūsų! O, nigeriai kažkokie! Aaaa! Aš padėsiu savo ginklą, tik nešaukit! Oho, Max Payne'as net pasidavė. Nu ką, metas ginklą vėl jiems! Pasas, ką tu palniu darėt čia? Aš nežinau, kas čia buvo! Viskas nuo gero pasibaigė per sekundę pasidarė sukruštą žodžiu. Tai va, kaip greitai viskas pasikeitė. Nu ką, švaru! Brisas Willisas. Jo, jo, tai aš dar su plaukais, paskui vėliau aš plikas būsiu. Tai nebuvo mano paties saugumas, dėl kurio rūpinausi. Trofėjų žmona, ar ne? Aš sakiau, kad aš ją apginsiu. Gerai, metas gin. O, šūdas. O, šūdas. O, šūdas, koks aš klišas. God damn. Tik pradėjau žaisti ir jau nepataikau į nieką. Gerai, metas jis priprast prie žaidimo, nes aš jau visiškai atpratęs. Gerai, čia kažkaip labai su ta pelė, nežinau, kažkaip labai slidinėja ta pelė. Yra čia toks dalykas kaip mouse acceleration off, gerai. Man jokių mouse acceleration'ų nereikia, nes jie man gadina žaidimą žiauriai. Gal numesiu iš tą anti-aliasing, nežinau, gal lengviau taikytis pasidarys. Nes kažkaip žiauriai sunku taikytis, nežinau, kažkaip žiauriai nelengva. Toks lyg striginėjimas jaučiasi menkas, nežinau. Jo, aš nežinau, kas čia yra, bet šiaip neturėtų visai strikt, čia blembaki senas žaidimas jau. Gal čia dėl tessellation? Ai, nu nesvarbu žodžiu, aš čia greitai pabandysiu kažką sutvarkyti, nes čia, ar čia gal dėl DirectX'o, taip. Ai, aš apply changes nepadariau, wow, genius. Kažkaip sunku taikytis, kažkaip pelės lydinėja labai. Banditai su havajietiškais maškiniais ir senelis numėgstomis kaukėmis. Blema, tik nesakykit, kad žaidimas visas iš naujo persikrovė. Nes panašu, kad čia taip ir buvo. Still loading. Kas šitame žaidime žiauriai užnisa tai, kad neina prasukt krovimo langų. Ta prasme, eina, bet labai sunkiai. Kartais neina, kartais eina. Net filmukų daugumos neina prasukt, nes čia kažkaip keistai tas variklis veikia. Na, kaip kam. O, žiūrėkit, vėl viską iš naujo reikės daryt. Jūs juokaujat? Gerai, continue. Keistas šitas žaidimas biški. Max Payne 2 ir žiauriai geras. Jo, Max Payne 2 man dar geresnis už šitą, bet šitas irgi labai smagus. Man šiaip patinka čia atmosfera žiauriai. Kaip žiauriai sunku taikytis. Nežinau kodėl. Gerai, reikia priprast. Tu mirėjai, kas dar norit mirt. Va, headshotas, vat kaip reikia šaudyt. Pala, čia dar eina laikas sulėtinti. Senas geras Max Payne'as. Headshot, motherfucker. O, koks žydinukas, čia taip gražu. Čia buvo bosė moteris. Tik šį kartą jinai nekvietė kažkokio koktėlę. Gražus portretas. Kiek matau čia žmonės, visokie menininkai. Blema, čia labai daug talentingų žmonių, visokių turtingų. O, daktaras Artūras Fisheris. Fisheris. Kai čia Semas Fisheris. Grįžau kaip mirėjai. Ne, nemirė, o žaidimą visą iš naujo perkroviau. Nes tiesiog kažkaip net negerai veikia jisai. Kas geriau, GTA 5 ar Max Payne 3? Man Max Payne 3 daug geriau. GTA 5... ten labiau free roam žaidimas. O čia yra grynai veiksmo žaidimas. Čia daug daugiau yra veiksmo ir tiesiog man labiau patinka. Ir lygių dizainas, ir pats veiksmas. O per GTA 5 tos misijos kažkokios, nežinau, man tas žaidimas atsibodo. Gerai, man reikia paskubėti, nes aš čia nežinau, kur aš čia bėgioju. Čia kažkur, va čia reikia į lauką. Jo, man čia labai lygiai patinka. Ir atmosfera geresnė, ir muzika geresnė, ir grafika žiauriai gera. Nebūkit kvailiai, nebūkit kvailiai!
Palieskite, arba šausime. Kaip galėjo būti kvailybė, girtumas arba abu. Bet prieš man žinant, kad vėl rizikavau, bandydamas išgelbėti kritusius moteris, aš pats turėjau šok. Woo! Oh yeah! O čia tokie momentai žiauriai kieti yra. Boom! Headshot! Žiauriai čia gerai galima varyti. Open World man patinka, bet GTA 5 nelabai patiko man. Pats nemėgstamiausias GTA. Ten geras tas žemėlapis, ten smagu važinėti, tos mašinos smagiai padarytos, bet, nu, blemba, misijos netokios įdomus buvo, nežinau, man nepatiko. Man heistai labiausiai patiko tai. Gerai, kažkas turi rasti jį. Statuto di controlle Gagora, fica tranquilla. Nežinau, ką jie šneka. Čia jie šneka tarp kitko portugališkai, ne šia Brazilija, ne ispaniškai. Aš įsivaizdavau, kad lifto durys atsidarys ir už jų bus būrys visas debilų šaudančių į mane. Bet niekas kitas nebūtų toks kvailas, kad darytų tokius ėjimus kaip aš. O aš tai čia esu besmegenis, aš išprotėjęs esu. Vienas žmogus prieš 50 teroristų. Slow-mo. Kaip ir per sniper elitą, jo. Jo, čia galima ridentis dar, čia visokių triukų yra, man žiauriai patinka. Laiką lėtinti tiesiog galima. Bullet time. Žiauriai. Oh, fuck. Čia žiauriai sunku šiaip ant hardkoro. Nu, davai, kiš galvą, aš mačiau tą gaidį ten. Čia galiu dar blind firing, va šitai paklai šaudai. Žiauriai kietai čia. Nu, davai, kiš snapą. Grinai veiksmo game'as. Nelėtink laiko. Man reikėjo judėti, nenorėjau sumovot visko ir taip, negu daugiau negu kad sumovęs buvau. Čia mane skaityk iš vieno šūvo nužudo. Ta prasme, va, užverčia iš vieno šūvo. Žiauriai sunku. Nu ką norėt, ar koro žaidžiu aš? Žinai, Kenny Lynch Dog Days. Kenny Lynch Dog Days yra šūdas. Ten antra dalis Kenny Lynch ir jinai žiauriai smirdanti. Geriau žaisk Kenny Lynch Dead Man. Ten tūkstantį kartų geriau. O antra dalis tai tragiška. Ten kiek skaičiau apžvalgą žiūrėjau, tai ten viskas kažkaip žiauriai nesmagiai padaryta. Ta kamera ten dreba žiauriai. Žodžiu, nesmagiai padaryta žaidimas. Rodrigo buvo per donlyg turtingas prizas, kad jie jį išmestų. Aišku, aš turėjau sunkiai dirbti, kad jį susigražinčiau, bet aš žinau, kad blogiau, kai norėjo boso gyvo. Kaip ir aš norėjau. Tai va, tai jie norėjo Rodrigo pagrob gyvą. Nes jie už jį, už tokį turtingą žmogų ir įtakingą galėtų žiauriai daug prisiteisti pinigų. Už jo gyvybę. Tai va. Gerai, žodžiu, man kaip čia tą laiką lėtin. O, žiūrėkit, dar pataikiau. Paskutinę akimirką. Jie nebuvo priešais toli labai. Kai tai dariau duris, aš jau turėjau sugalvot planą. Jo, čia biškiai sunkus scenarijus Maksui. Gerai, spaus žalią mygtuką. Man visada žalios knopkės patiko. Nivel A. Gražus parking garažas. Tik tuo jisai bus netoksai gražus. Kai viskas bus ištepliota kečupu. Gerai, šūdžiai, teikit. Geras dalykas apie garsumą ir turtingumą, tai kad blogiau, kai žinojo, ką grob. Jo! Jie nelaukė to, ko aš pasakysiu, aš turėjau judėti. Čia visą laiką turi judėti, nes paskui game over būna. Oh yes! Per bullet time'ą turi kuo daugiau headshotų padaryti ir šiaip tiesiog nužudyti čiūvų. Turi naudoti su šitais įgūdžiais. Bora, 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 davai, grobkit tą šūdą. O, žiūrėkit kas čia. O, Dovydai. 10 eurų. Dovydai, žiauriai ačiū tau už donatą. Wow, 10 eurų, jau senai negavau donato tokio. O, fukda, šūdas. Viskas bus gerai. Lema, čia kitas pas Dovydas, kuris man jau kiek laiko donatina. Kokius aš gerus žmonės turiu, žiūrovus. Turėkis į galvą. Ir kažkokias jis čia futbolo drabužiais bėgioja. Rodrigo, čia Maksas. Norit pamatyti tuoj bairį? Žiauriai čia juokinga vieta bus. Tokia žiauriai durna vieta. Parodysiu jums, žiūrėkit, ve. Jis, ką jisai daro? Tai prasme, jis toks debilas. Aš tik priejau prie durų, jis aklas, blet, mane nutieškė.
Kokas šūdo, jisai turėjo eit, kai tu esi aklas, tu geriau stovėk vietoj, o jis, bled, nematydamas, kur eit, vis tiek eina kažkur. Gerai, viskas tvarko, einam kartu. Turtingas žmogau, duosi man 1000 milijonų dolerių. Ei, va čia, pidarai, čia šitie. Ką jūs darot? Kodėl jūs žudot juos? Va, tas čia mentas ant jų šūkoje supykęs, nes jie nužudė žmogų. Ką tu čia šneiksti, pidarė? Tu pats būtum jį nudėjęs. Jis būtų tau suleidęs savo kuką į galvą. Ar į bibį? Gerai, nesvarbu, viskas dingtam iš čia. Greičiau, kvieskit greitąją. Va, mato, šitas mentas geras, nes jisai dar... Nesvarbu, kad čia teroristai, bet jis bent žmonių nežudo. Tau gerai pasisekė, Maksai. Jo, jeigu tai pasakysi, bet netrodo taip gerai. O ką, geri vyrukai vėl suvienyti ir komandos sombra negyvi? Tikriausiai. Tai kas šitas tipas yra? Nežinau, jis kažkoks mentas, agurkas. Iš skirtingos srities negu policija. UFE, ne UFE, be normalūs mentai. Va tie UFE tai yra korumpuoti pidarai, tie kur mėly netėjo, nes jie iš karto nušovė tuos teroristus, jie šaudo tam, kad jie neduotų jiem informacijos mentam, nes mentai juos tardys. Tai va. Čia viena priežasčių, kodėl jisai nori juos išgelbėti tuos, nes jisai paskui mentai juos tardo. O jie pidarai iš karto atėjo nušovė juos, kad nebūtų įkalčių. Grįžęs namo, metas buvo atsipalaiduoti ir vieninteliu būdu, kaip mokėjau, prie butelio. Pijokas. Žiūrėkit, Kong, pasiėmęs Kong, King Kongo gėrimą. O taip, skonis kaip beždžionės smirdalas. Ak tu blėt, o Jėzau. Viskas, kojų nebejaučiu. Mano šuo Maksas. Kiek daug išvėmiau pomidorų. Blet, nereikėjo tiek daug man sriubos valgyti. Na, aš jau buvau pasiruošęs lovai po to. Viskas pilna kriauklį, vėmalų, galiu eiti ramiai miegot. Kitą dieną vėl reikės privent pilną kriauklį. Viskas. Tai va taip Maksas leidžia savo gyvenimą. Dirba asmens sargybiniu turtingiem žmonėm ir geria. Už tai, ką gauna algos. Gerai, antradienis. Po poros dienų vėl reikėjo grįžti prie darbo. Verso bosis kekšė, su debiliško broliu, kai jie idiotai gėrė čia ir savo subinę kraipė man prieš veidą. Tai buvo tokie žmonės, kurie ėjo į naktinius klubus helikopteriuose. Fabiana, jis atsivedė savo sesutę gražią labai, į kurią aš buvau nusižiūrėjęs. Ir ji buvo tokia kieta, labai turtinga ir tuščia. Jo, Maks, aš su tavim kalbu. O, atsiprašau, ką sakai? Aš sakiau, kad mums reikėtų labai daug šūdų pagriebti. Ką tu čia šneki? Jo, ačiū, Maksai, aš tau skolinga gyvybę. O, tai, mažulė. O, tai, Marcelai. Tu labai daug padarėjai, kad visus išgelbėtum. Tu tikriausiai labiau jaudinaisi, neišsitep savo drabužių. Labai juokinga. Ačiū, Maksai. Nežinau, ką aš daryčiau be savo sesutės. Tu išleistum daugiau laiko, darydama kažką prasmingo. Ir žinot, kad jis dirba favelai, jį geroji sesutė. Užsičiap. O tu, ką tu girdėjai, Faba? Kad daugiau kūnų atsirado, daugiau žmonių dingo. O kažkas sakė, Baskilas, atsiprašau. Čia šaltas miestas mano. Nu ką, atvykom. Žodžiu, geria turčiai, skrenda helikopteriai į šokius. Saudė, o taip. Koks tuščias gyvenimas. Vambora, galera. Nesuprantu, ką jie čia šneka. Tas mano partneris pilotas. Pasos, Raulas. Užgerinėti savo gyvenimo praeitį kaip lochui. Ne, nu tai nėra jisai lochas, Maksas. Jis žiauriai protingas žmogus, bet jis tiesiog pernelyg protingas. Tokiam žmogui labai sunku gyventi, kai aplinkui visur idiotai ir turi žiauriai lievą praeitį, jo žmona mirusi. Man irgi būtų sunku ir aš irgi turbūt gerčiu. Jo, kaip kekšį per Fleet Week'ą kažkokį, kaip mano sakydo kambariokas. Tau patinka tai Maksai? Jo, labai juokinga. Jam visiškai nejuokinga. Nes jis plemba idiotas yra. Nu ką, atvykom į mūsų mėgstamiausią aukštą. Marcelo Fabiano, kaip ilgai nesimatėm. Och taip, aš jums sudizaineriuosiu naują suknelę. Jau turi planų. Aš nenorėjau jums trukdyti. Eikit, mergaitės, eikit.
Marcelo, aš manau, kad turiu labai svarbią investiciją, svarbią. Gerai, vėliau paskambinsim. Paskutinį savaitį buvo grožio savaitė. Idiotas, bet koks gražus. Anastasija, žinai ją? O, taip žinau, Anastasija. Sveiki atvykę į klubą. Woohoo! Pasitusinkim. Žmonės tiesiog tuščiai leidžia laiką. Visą gyvenimą tūsinasi, geria ir tiesiog. Aš tai nenorėčiau taip visą savo gyvenimą praleisti klubuose vien, nes žiauru. Ta prasme, kiekvieną dieną linksminėsi, net nėra pertraukos. Sveikas, Virgilai, kaip sekas? Gerai, smagu, žaidžiu gerą geimą. Štai matot, vaikščioju po naktinį klubą. Labai net nelaimingas. Su dizaineriuosi. Nu, konkretus dizaineris. Tu kaip Damage Planas. Na, aš turiu panašumą į Damage Planą, jisai mane įkvėpė komentuot, tai gal todėl. Labas, gameri. Jo, didžėjus, varau, varau, suku diskelį visą dieną. Koks įdomus darbas mano. Jūsų stalas, tik geriausi dalykai. O kodėl negalim ten sėsti bilietą? Atsiprašau, aš tą myliu, bet ten jie užsisakė iš anksto. Klaudijo? Kas tas Klaudijus? Ne, nėra kietas. Jeigu jis būtų kietas, jis būtų Barcelonoje, Milane. O dabar jis grįžta ir čia išsipisinėja. Aš supažindinsiu jūs. Ne, ačiū, nereik. Duokit man šampano bonką. Šitokia vieta vertė mane vemt. Aš norėjau išgert, kad galėčiau su elektronika muzika tą susidoroti robotiniai žmonėm. Septa žvežionė ir su šito skudurynu, jis mano, kad jis kietas? Kas toks? Nieko nesvarbu. Lasyk, Maksai, tu esi pasaulio vyras. O ką tu darai, ką? Dėl ko? Ką tu darai dėl gyvenimo? Aš žiūrėk, aš stoviu naktiniam klube, klausau muzikos, kurios nepakenčiu. Aš 5000 mylių nutolęs nuo namų. Aš ginkluotas ir geriu. Tu nenori klausyti iš manęs patarimų, amigo. Ha ha, o Maksai, aš tą myliu. Tu tikras čiūvas. O, žmonės. Eina nachui, žmonės debilai, jie manęs nesupranta. Žinai, aš manau, kad aš įsimylėjau ne tą moterį. Oi, atsiprašau manim. Fabio, Fabio! Nigeri mano! Kaip laikaisi? Vau. Vau, kaip tuščia. Ateina, pasisveikina ir naina. Ačiū Dievui, kad jis išėjo. Minutė dar ilgiau ir aš būčiau pats įdėjęs į savo kulką. Bet taip gausi, kad aš ne vienintelis to norėjau. Nu jo. Dabar ateis kiti čiūvai, kurie nori nužudyti visus. Kaip visada. Nu ką, mėtas pradėt? Baikas, buvai viskas, tūsas, baigtas. Pidarė, ruošiu kniuką. Subiniuką aš tau paleisiu kulkytę tuoj. Vat taip. Nu jo, čia visi susiruošė iš anksto buvo. Nu ką, metas veiksmui. O! Fuck. Šaudo nekaltų žmonės. Nu ką, kur tu su manim pro langą, pidarė? Kas norit mirt, matau tok šudo gabalų, kurie nori mirt. Tau į galą, tau į galą, tau į galą, kas dar norit mirt? Ten gaidžiai kažkokie dar yra. Oh fuck! Ne, man nemažai žudžiau, aš šiai... Oh fuck! Gerai. Čia būtina versti tau, nes čia žiauriai geri dialogai. Man ir pačiam įdomu skaityti, verst, klausyt, ką jie šneka, nes čia žiauriai geri dialogai. Aš numačiau visko, bet buvo, nebuvo staigmena. Labai sunku nukreipti savo akis nuo stiklinės. Gerai, whatever. Aš šiaip ne visada čia viską versiu, nes čia labai daug dialogo yra. Net per daug. Tai man viską vers čia nebūtų įmanoma. Patinka Saints Row? Jo. Ten panašu žaidimas tuom, kad ten irgi visokie naktiniai klubai, šviesos neoninės, nu labai panašiai atrodo tos vat violetiniai šviesos. Bet ten toksai free roam, open world, linksmas geimas. Kaip GTA, bet ten komedija tokia. Šiaip patinka man Saints Row, aš trečią dalį streaminau kažkada. Žaidžiau už merginą. Like the fuck, kiek čia tu jų daug. Gerai, žodžiu. Labai gerai yra du uzikus pasim, nes tai yra vieni geriausių ginklų žaidime. Automatiniai ginklai apskritai yra mano mėgstamiausi. Nemažai čia, kai robotas žudė per pusę sekundės, jo. Nu, Maksas yra žudimo mašina. Aš tai nesuprantu, kaip jis sugeba gerdamas šitaip žudyti. Aš čia yra kompiuterinis žaidimas, bet vis tiek.
Ola, čia neina pasikeisti taikinio per kitą pusę. Laikas buvo prabanga, kurios negalėjau įkainot. Jo, čia laiko labai mažai aš turiu. Ajaku, pidarai, lavonus tikrina. Ten už langų pasislėpę. Gerai, ateik į čia mėšlį. Čia kas žiauriai kietai šitam žaidime, tai kad vienoje rankoje gali laikyti vienokį ginklą, o kitoje rankoje gali kitokį ginklą laikyti. Ta prasme, vienoje pistoletą, kitoje šotguną. Galėsi žaisti GTA 5 online. Ne. Aš tą keimą lošiau. Bet nusibodo man. Kažkas paėmė Giovanną ir Fabianą. Ką šūdas, Maksai? Aš pakeliui. Ne, lyg čoperį. Man reikės kelio šia. Aš rasiu merginas. Jo, atėjo iš ten. Eikit paskui juos. Šūdas, kelkis. Negali čia likt. Aš turiu užrakint duris už manęs. Jėda, pidarė, gulėk, žodžiu, šunieta. Žodžiu, žudo nekautų žmonės šie. Slow motion. Jo, reikia biškiai apsiprast, nes čia tikrai nelengva žaidimas. Aš jau pagrindę atšotus dalinu kol kas. Kas dar norit? Coverį. Šiaip stovė čia labai pavojingai yra atvirai, taip, tai čia reikia pastoviai coverį naudoti. Nebūtų veiksmo žaidimas. Nu, gaidžiai, turėkitis bėdą. Žiauriai smagus geimas. Galiu tik tiek pasakyti. Headshotas, žiūrėkit, kiek pašėriau. Pažėriau kulkyčių, į ranką pataikiau. Man žiūrėjai patinka, kai tuos skillus sulėtintai rodo. Niskas neatrodė gerai, man reikėjo gaišt. Gerai, aš ką tikiuosi žudžiau ir jis jau sako, kad negaliu gaišt. Gerai, suprantu aš tą, Maksai. Negaliu gaišt, bet tai duokit man bent kokią, nežinau, minutę. Iš karto reikia bėgti. Visa tai buvo nebaigti reikalai. Aš galėjau galvoti tik tais apie nebaigtą savo skočą gėrimą. Alkoholikas sumaltas. O, kas čia? Atrodė labai garsiai ir prabangiai, kad būtų Fabianos skuduras. Jos, žodžiu, fashion senses, bla bla bla. Mergina mokėjo patraukti akį. Tai nelabai gerai, kad mokėjo, nes vat labai lengvai ją paskui pagrobė visi jokie teroristai. Kas čia? A, niša, por favor, aš čia kakoju. Tu amerikietis? Jo, žinoma, storas paršas. Stylas North Dakota. Anderas Stetlingas, čia graži vieta, ką? Jie man sakė, kad čia gan švieži vieta, bet aš nesitikėjau, kad viskas čia gausis taip. Aš visko matęs, aš buvau mentas 25 metus. Aš matęs, kai vyrai buvo pervaryti harvesteriu. Gai žmonės, kurie valgė savo vyrai, kurie valgė savo žmonės. Tu buvai mentas, aš atsistatydinęs. O koks gyvenimas buvo. Jie man da pinigų užaugint šeimą. Aš galvoju merginą koledžių Viskonsinę ir berniuką, kuris žaidžia futbolą. Nori pamatyti jų nuotrauką? Ne, ačiū, žinok, klausyk labai gražiai skamba, lik čia idiotė. Nebūk herojus. Gerai, aš pats kakosiu toliau. Wow, koks laimingas, sveikas buvęs mentas. Žodžiu, nusišneka jisai čia kažką, nifiga jisai ne mentas, o jeigu jisai mentas, tai įdomu, ką jisai ten darė tam savo gyvenime. Nes tikrai nepanašu, kad jisai būtų patyręs tai, ką aš patyriu. Ir dėl ko jie čia ginčia? Oh, kokia čiolė. Oh, yes. Kokie valumai. Maksui patinka. Nu, Maksui pe metų, bet jisai dar gali pažiūrėti. Dar jam stajakas būna kartais. Sveikas, Tomai. Ką tu mulki? Žinai, tu už tuos mulkius gausi baną. Wow, kas čia per keptuvė? Kokio dydžio, čia iš viso keptuvė? Čia panašu į blemba, nežinau, arklio bliūdą kažkokį. Arkliam girdyt. Sup, o, Max Payne, jo, labai geras geimas. O, čia kažkokia japoniška sušio užyginė. Jie buvo bent jau gyva. Šitą įgulą atrodė daug labiau kaip draugai. Jie turėjo labai rimtų problemų su brankais. Jo, jūs visi bėkit iš čia labai spindi grindys, man nepatinka. Grindys taip spindi, kad man akis akina. What the fuck? Gerai, žodžiu, teroristam nepatinka spindičios grindys, o man nepatinka teroristai. Tai ką daryt? Mirkit. Oh, fuck. Jo, čia, fuck, man baigėsi šoviniai. Oi. Taip rizikuot negalima. Duokit man automatą. Ai, aš automatą neturiu šovinių. O šūdas. Į kaklą tiesiai. Padvėsi savo paties krauju. Paspringo.
Stajakas pas mane visą laiką stovi. Žinok, pas mane labai gera potencija. Tai va, nežinau, kodėl aš tau taip sakau, bet tiesiog, faktas apie mane. Maksui dar stovi kaip medis žaliuojantis. Nu, Maksas, jeigu Maksas taip gerai šaudo su savo ginklu, kaip šaudo su šitais ginklais, jei žinot, ką turiu omeny, tai... labai jaunatviškas vyras dar palyginus. O, aš negaliu dviejų uzikų pasimt. Labai liūdna. Kažkaip aš atsimenu, kad čia eidavo du uzi pasimt, bet kažkodėl dabar neina. Fuck, atsitrenkiau į duris. Lema tikrai jau senatėj man. Nebežinau, kaip durimis naudotis. Labas. O, Max Payne 3. Jo, Zajabys geimas. Jis skrido varėlį į sraigtasparnio nusileidimo taką. Man reikėjo eiti į bokštą prieš Fabianą ir Giovanai mirštant. Aš žinau, kad tai bus bloga mintis. Bet aš nusprendžiau toliau tęst. O, dieve, padėk man! Šūdas, kiek iš čia dar kokius tolius šokinėja. Koks vaizdas. Tikriausiai mano laikas savo Paulė nebuvo kaip sumokėtos atostogų Saulėje, kurios man buvo žadėtos. Bent jau į mane šaudė geresnės klasės psichopatai. Šitie vyrukai nebejuokavo. Čia buvo kaip Bagdadas su gaistringais. Dar keletą sekundžių ir aš būčiau kažkokiam varšom gatvių valytojui davęs prastą dieną. Jo, nes jis būtų, jam tekė būtų mano lavoną valyti. Krauja. Gerai, turėjo pagaut šitą mašiniuką. Pakelk mane! O, dieve šventas, ką tu tarai čia? Nagi, nagi, Jėzus Maksai. Aš negaliu tavęs palikti ne penkioms minutėm. Kas ten nutiko, pidarė tu? Jie mus užpuolė. Tie patys įrūkai iš Tūso. Jie pagrėbė merginas ir Marcelą. Bet jis čia dabar. O, nesijaudinkit dėl manęs. Aš tik vyrukas, kuris moka daug pinigų, kad apgintumėt mane. Jo, jo, aišku, apginsiu. Aš ten pabandyk 3-5 minutės ten blaivus išbūt. Kas čia vyksta? Giovana! Grobė tą merginą. Biskiam pumpuoti gali visur, bet automobilį parduot gali tik automobilis LT. What the fuck? Ką šitas komentaras tavo reiškia? Nu ką, metas į snaiperio pašaudyt. Aš kartais galvoju, kad kažina čia ne... O, fuck, nušovė mane. Dead. Nu ką, pirmoji mirtis žaidime. Ir tikėkimės, kad... Nu, aišku, tikrai ne paskutinė mirtis. Bet tikėkimės, kad jų nebus tiek daug. Nes čia biškiai liūdna. Šūdas žiūriai sunku čia. Jiem visiems reikia skaityti blamba fucking... Turi greitai visus nušaut. O manęs nenušovė. Ne, nu kas per šūdas? Aš tik atsiradau ir nušovė mane. Blamba fucking hell, ant hardcore'o tai čia taip sunku yra. Eik tu kaku. Ne, nu žiauriai sunkus geimas, blemo, kas per nesąmonį. Aš ant hardcore'o lošiau. Fuck, gal reikėtų man pasikeisti sunkumą, nes čia labai jau sunku. Pizė. Nagi, blet. Fuck, sunkiai, bet nušoviau. Jis bėga. Varai one shot, one kill. Nu tai, bet tai kad čia irgi ta irgi one shot, one kill. Nu du šūviai maksimum ir tu lavonas esi. Maksai, nušok tą pydrą! Impossible, impossible, čia viskas possible. Tik kartais čia labai jie didelį taiklumą turi. Tie priešai. Ta prasme, nesveikai taiklus jie. God damn it, dar siubuoja tas lazeris čia. Eik tu načiu. Viskas, nu... Blet, nepa... Ką? Aš jo net nepamačiau ir nušovėjai su ją. Oh god. Pirmi, kažkoks marozas ten pasislėpęs buvo už kampo. Kur čia jisai buvo? Vėskit šūdžiai. Ten va tas pydaras. Kas dar norit? Eik tu kaku kiek čia jų. Tas bullet time'as čia man žiauriai mažai duoda ant atkort sunkumo. Vos, vos tik tais. Prakeikimas, dar reikia ginklą taisyt. Užsiknisimas čia. Headshot'a. Pizė, kaip šokinėja tas ginklas. Arba tiesiog gerai žais. Labai gerai. Čia taip gerai reikia žaisti, kad pačią pirmą sekundę iš karto turiu visus nušaut. Lik prie jos! Įsijaudink, matau ją, hu, atiek su manim pupytė, nenori pašilt, tai turėk man uzi. Turėkis į kuprą. Karaljo! Spilasusai, laikyk vietoj, tu per daug siaubuoji. Aš tau sakiau, kaip kažkada, kaip reikia nevemt. Jo, jūs ten apsivemstas.
pas Marcelo. Judėk, tu neteksi jos. Šūdas įbėga ant stogo. Aš apsuksiu šitą mėšlą. Kaip čia apsuki tu? O dieve mano. Yra Max Payne filmas, jo, bet ten šūdinas filmas žiauriai. Tragiškas iš tikrųjų. Nu nėra pas prašiausias filmas, bet labai prastas filmas. Palyginus. Galėjo tūkstantį kartų geresnį filmą sukurti, o ten net įvykiai nepagal pirmą žaidimą. Ten vos yra tik tais keli veikėjai. Nu ten tipo, ten yra fantasy nesąmonių kažkokių, ten tipo tie velniai skraidantys kažkokie, to žaidime net nebuvo. Tai va. Tas lupino ten kažkoks neaiškus. Gal turi druskos? Ne, aš nesu toksai salty, kad turėčiau druskos. Maksai! O dieve, sparną pamušė, viskas, dabar tai gatava. Žemyn galvą šaudo iš Uzi, tipo, ir pataiko. Tik Max Payne žaidime tai būna. Tokios situacijos. Ne, nemėgink dar kartą šaut. Viskas? O, taip. Su bazuka šaudo, o žemyn galvą turi į raketas pataikyti. A, jis pasas susisprogdino. Jo, Mortal Kombat tai dar geras filmas visą. Visai smagus. Atsimenu, kai vaikas buvau, žiūrėjau. Ten man labiausiai patiko ta kova, kai Tanya prieš tą kovėsi ir jam nulaužė sprandą su kojom. Aiškiai, kažkas norėjo šitų merginų labai patvarkyti jas ir pavostyti jų kelnaitės. Bet nieks nemanė, kad girtas amerikietis kažkoksai ir brazilas reikėjo jiem abiem skirti daugiau dėmesio skraidymui. Žodžiu, man reikėjo ras Giovanna prieš jiem randant ją. Gerai, kas čia per šūdas? Duokit man žaidimą valdyti. Aktorius neblogas, jo, Markas Wahlbergas nėra blogas aktorius, bet filmas pas tai tikrai tragiškas. Liūdna. Galėjo daug geresnį scenarijų parašyti ir apskritai viską režisuot daug kiečiau. Bet ką norėti iš Holivudo? Holivudas tokius lievus filmus kuria. Kas liečia žaidimų filmus, tai Holivudas visus žaidimų filmus sugadina. Nemoka sukurt gero žaidimų filmo, niekaip, ta prasme. Aš tai tik tikiuosi, kad Metal Gear filmas žiauriai geras bus, nes ten įkuria normalesnis žmogus, ten matosi, kad jisai yra serijos gerbėjas. Tai aš tikiuosi, kad tas Metal Gear filmas bent jau bus kažkas normalesnio. O ne, man susisuko koja aplink 3 kartus. Vajetau. Kaip tau nesiseka gyvenime? Šiaip nėra gerų žaidimų filmų. Jo, net Silent Hillas tipo skaitosi geriausias filmas, bet jis nifiga nėra geras. Nu jis toks neblogas, bet nu, nepavadinčiau geru. Tikrai kas yra liūdna. Nes potencialo žiauriai daug yra tokiem filmam. Gerai, kas dar norit? Močkušėjus. Tai galima ridentis iš coverio visai. Tie rolai tai čia žiauriai geri iš tikrųjų, reikia man juos dažniau naudoti. Tie teroristai gaudo 9 mergos ir aukojas gyvybės, nemato, kad profesionalus žmogus. Jam pokui yra, nes jie galvoja, kad jų daug, tai jie čia tipo sutvarkys viską. Apskritai teroristai yra tokie žmonės, kuriem pokui. Realiai. Na, aišku, niekam nesmagu mirt, bet jie yra tam pasiruošę, jie žino, ką daro. Tai va. Gal reikia šoguną pasimt? Šiaip ne, manau, kad geriau su šitais varyt. O, tai, kai suvariau aš jį. Žiauriai gerai. Giovanna, kad buvo gyva, labai šansai mažėjo. Kiekvieną sekundę, jeigu Fabiana jau nebuvo lavonė. Aš spėjau, kad tik greičiausiai jau norėjo, kad būtų lavonė. O aš buvau niekam tikiusiam pasiruošęs reviewui, performanso. Kur paso, mes buvom abu žlugę mentai, kurie vos buvom asmens sargybiniai. Čios pakabukas. Na va, viskas, pametė pakabuką jinai, tai dabar reikia galvot dar, kad jinai gyva. Nes jau, kai tokie ženklai mėtosi, tai Bibi žino, kas šiai galėjo nutikti. Giovanna! Giovanna! Čia, Maksai!
Kas nutiko? Kur tu buvai? A tau viskas gerai? Aš atrodau gerai. Atsiprašau, nesijaudink, mes tai iš čia ištrauksim. Pasasas, kur jis? Ar jis sveikas? Turėjau greitai bėgti iš čia, jam viskas tvarkoja, jis štenai. O dieve, čia Raulus. Daba į piso. Aš nemačiau. Ką tu darai, ko čia voliojas? Jovana! Geriau nebūtų, nes turbūt sušiktų. Panašu, kad aš ne vienintelis vyrukas čia buvęs, kuris nusibodo jam viskas. Mano silpnybė buvo gėrimas, o pasaso buvo jo sesė. Ai, tai jinai jo sesė. Boso mergina buvo dingusi. Dalis manęs norėjo, kad ir manęs aš būčiau dingęs. Nu jo, dabar kadangi merga dingo, tai pizė. Ką dabar daryti jam? Jis asmens sargybinis, jis yra atsakingas už ją. Ir jis ją pametė. Dabar metas nusipiliulint save. Trejos devynerios su painkilleriais. Ble, pagal viską, tai jisai mirtųjėtų. Tabletes maišyti su alkoholiu nėra labai gera idėja. Nu bet poch, įsipilsiu dar 5 stiklines. O, acis, labas. Viskas, ble, sulūžo stiklinė. Tiek geriau, kad stiklinė neiškentė, karočio, sprogo rankose. Šūdas, kraujas bėga. A, jis pažiūrėjo į kažkokį laikraštį ir pamatė kažką. Na, kokį pasirinkimą turim? Niekada nemokėjom niekada jokių išpirkų. Nežinau. Man nepatinka to nuojauta. A, kaip du tavęs, Maksai? Aš nežinau. Nesu ekspertas įkaitų situacijose. Bet aš žinau, kad žmonės, kurie ekspertai, yra Amerikoje. Mes neturim laiko į Ameriką. Ja, aš žinau, tai teisus, Marcelai. Panašu, kad ir pinigų neturim. Tėvas uždirbo daug pinigų. Mes visada buvom taikiniai. Mes tai žinom. Bet kad ir kaip man skaudėtų, aš nematau pasirinkimo kito. Galbūt po to, kai sumokėsim, sešinsim, kas tai padarė. Juos pagrobsim. Bet mes visi žinom, ką aš sakau. O kaip tu manai, kas taikos jūsų šeimą? O kas gali pasakyti? Gyvenimas šitoje šalyje netoks lengvas, kaip tu matai. Aš bandžiau verslau tinkamu būdu, bet ne visada tai įmanoma. O, Samantha, labas. Fuck, tik dabar tave pamačiau. Neįsivaizduoju, tikriausiai ten ta gatvių gauja bando nužudyti mus. Žmonės bandė susisiekti su šita grupe. Komanda Sombra. Jie nėra iš bet kurių favelų čia. Jie linkė susijęs su narkotikų bizniu. O ką aš turiu bendro su narkotikais? Nieko. Visi. Visiems patinka pinigai. Aš tik noriu atgauti savo žmoną. Gal mes galim pinigus jiems nunešti vis dėlto. O tam patinka jau Viktorui. Aš matau, kad jis čia kažką rezga. Nes jis labai jau patinka jam tą idėją sumokėti. Išpirka. Patinka Borderlands? Jo, geras geimas, kiek žaidžiu. Antri bordai, esu antrų bordų žaidęs kokias 5 valandas su kaimynu, tiksliau pū vienas. Tai kiek žaidžiau, tai patiko man. Pamatei grynai tada, kai ruošiuosi miegot. Sorry, žmonės. Gerai, aš mažiau žiūrėsiu dėmesį, mažiau dėmesio skirsiu žaidimui, nes čia labai daug dialogo. Koks idiotas, blėt, atidavė pinigus. Gerai, parodyk, kad pilna pinigų čia. Pilnas krepšys pinigų, blemba. Gerai, depresa, duokit man. Jie norėtų ir nušautų čia mus lengvai su kalašnikovais. Ar galiu pat cypaut? Ar man anksčiau eidavo cypaut, dabar jau neina. Kai buvau paauglys, dar galėdavo cypaut. Ne, man neina cypaut dabar. Kas čia per užklausą? Jo, aš dar bandau cypaut, blemba, kas per nesąmonė. Viskas nušovė mane. Tai kad aš bėgau, blemba, kodėl mane nušovė. Wow, čia tipo futbolo laukas. Tai čia nieko tokio, iki, nu va. Ai. Kulkos iš visur bėgo, sklido, o aš turėjau bėgti. Jau buvo labai ginkluoti profesionalai. Šūdas, bėk, Maksai, blema, nušaus mane tuoj. Fuck. Bėk, bėk, vailytų. Man sužeista ranka. Peršovė man sušikta vena.
Čia turi būti kažkur pirma pagalba. Mane pašovė daugiau kartų negu atsimenu, bet šį kartą buvo kitaip. Galbūt likimas man siuntė žinutę, bandė pasakyti, kad man baigėsi sėkmėjų. Galbūt aš tiesiog arterijas pervariau ir kraujavau kaip dauguma kvailių. Nu vat, sakiau, kad jam vena peršovė. Bet kuriuo būdu man nežiūrėti pizėjo man darys. Prakeikimas, jop tvoj matrupus miltai. Eik tu kaku. Viskas, aš nieko negaliu padaryti. Skamba kaip dvėsinti šuo. Labas, Rimantai. Bent jau vienas mūsų ginklo turėjo. Aš ginklo net neturiu. Vienintelis mano įrankis, kurį aš turėjau, su kuriuo dračindavau, nebėra jo. Mano kairioji ranka. Šūdas, jis visur kraujuoja čia. Nagi, bičia, aš manau, kad jis čia nuėjo. Šuodas man niekada nesisekdavo su dešinė smauky. Tai va, lengvi atsistatybinimo pinigai. Krauju ištepti 400 tūkstančių. Koks mėgstamiausias FPS? Man turbūt Serious Sam gal koksai. FPS, First Person Shooter, nežinau, blemba. Arba koksai Serious Samas, arba... Blemba, ne, nežinau. Mano mėgstamiausia šaudyklė. Turbūt, kad Serious Samas. Nagi, nepasiduok manimi dabar, broliau. Bet teroristai atvyko iš Italijos ar Meksikos. Kas kur, kurie. Šitie teroristai, tai čia ne iš niekur jie neatvyko. Čia yra vietiniai teroristai. Jie net kalba portugališkai. Tavo balsas nuostabus, galėtum dalyvauti Lietuvos talentuose. Ačiū. Galėčiau būti naujasis Lietuvos talentas. Cypimo talentas. Nueinu pats cypt ant scenos. Ir visi man plotų sakytų, bleha, kaip tu cypi. Jop tvo šmat, mano dukra netgi taip nemoka. O, atrodo praleidom visas linksmybės. Jo, visi nusigėrė čia. Kaip ir aš. Ramiau, seneli. Mane seneliu nevadink, nes gausi pliauską tuoj. Jei, tu man jį aiškink. Gerai, einam kartu. Aš jau atsimenu mūsų vestuvės kažkokis. Kokis dar vestuvės. Man patiko darbas šitas kažkada, o dabar jau nebepatinka. Durnas sportas. Žiūrėk, neprisišnekėk, o tai tuoj mirsi. Atsargiai, draugė, mano futbolo nesipysdavok. A tai, blėt, paskul kelio paleisiu tau į galvą. Tau viskas gerai, broli? Niekada nebuvo geriau. Kieno čia mintis iš viso buvo. Jo, aš irgi galvoju. Supisto taburėti. Ar blogai? Galėtų būti daug blogiau. Štai, imk čia. Ačiū. Trucas čia. Žiurknuodžiai. Kad se nusinuodytum. Už tai, kad tą futbolo kamuolį tai paspyrė niekam tikusi. Užsidėk šitą šūdą. Žiūrėk, tau neskaudės tikrai, vat aš tą priliesiu su savo magiškais pirštais. Tai kas dabar? Mes turim įsitikinti, kad tinkami klounai gaus pinigus. O kaip tu manai, kas tai buvo? Jie bandė sugadinti mūsų sūrelio ir vyno vakarėlį? Įsivaizduoju, čia savo Paulas brolau, čia bet kas gali vykti. Jo, bet kas gali turėti snaiperis ir treniruotus žudikus? Jo, beveik visi. Gerai. Tai kas toliau, Einšteine? Easter egg paėmk? Nemačiau. Aš apskritai nežinau visų easter eggų šitam žaidime čia. Čia reikia labai daug bėgiot. Bet čia tame... Kas mane užnesa, tai kad čia tu neturi laiko ieškoti, nes tada tas Maksas sako, man reikia skubėt, ir jeigu tu nepaskubi, tada game over būna. Nes tipo tu nespėjai. Tai čia ne visada yra laiko tau ieškoti visokių easter eggų. Wow. Du čiūvai su šotgunais. Nesugebėjo netgi pataikyti į mane. O šūdas kiek čia jų. Šventas Juozapai. Gerai, čia ne jau nebijokinga daras. O fuck. Aš čia CJ'us į mane pataikė. Čia grinai kaip CJ'us atrodė. Į galvą tiesiai, turėkis. Visa kruša. Nagi, greičiau judam. Maksa 5000 kūkų jau suvarpė, bet dar gyvas. Jo, dabar viena kauka pataikė ir jau pizė. O ne, rankos nejaučiu. Telikas čia netoli. Ai, gerai, pažiūrėsiu aš. Nu, tu man, aišku, gal ir gerai, kaip pasakinėji.
Bet kita vertus, tai man zin šiaip tie įsteregai, aš noriu žaidimą tiesiog žaisti. Sakyčiau, tipo telikas yra kažkur. Panašu, kad čia galėtų jis būti. O gal ne čia. Pasas labai gerą darbą su bintu padarė ir dar geresnį darbą su piliuliam. Aš nebejaučiau savo rankos. Iš viso nieko nejaučiau. O man tai ir patiko. Jo, nes jam skausmas žiauriai užnisa. Ten už stiklo. Ši čia? Ai, va, jo. Aha. Žmonės savo Paulo gyveno ir mirė žiūrėdami šitą žaidimą. Kas čia? Kas norite išgerti? O ne, jūs susidėmėjote savo marškinėlius, įmeskite į skalbenkę ir paberkite magiškų skalbinių. Tiksliau, skalbimo miltelių. Štai, dissolve. Visų spalvų vaivorykštė, gėjų skalbimo milteliai. Gyvai. International konglomeratas. Sao Paulo žvaigždė. Garsų klubų. Jis buvo nužudytas masyviam susišaudyme naktimene klube. Kažkas nufilmavo viską. Niekas nežino, ar čia buvo nutaikytas hitas, ar jam tiesiog nepasisekė netinkamu metu, netinkamoj vietoj. Nu jo, nušovė jį netyčia. Ten mane parodė pačiai pradžiai, kaip aš pro stiklą šokau. Pono Branko brolis Viktoris tarnauja kaip deputy į Sao Paulo ir jis planuoja meru kandidatuoti. Pinigėlių šūdžiui reikia, nori meru tap dar miesto, Viktoras. Pizė, kaip žmonės skurdavo, jūs pasižiūrėkit, kaip čia žmonės gyvena. Kas baisiausia, tai kad ką čia rodo šitam žaidime, tai čia yra tiesa. Nes Sao Paulo ten belė kokią korupciją. Amor, meilė! Nuostabu! Edamas! Kas čia, o mano meilė? O mano meilė, aš tą taip myliu. Visą gyvenimą mylėjau. Ir mūsų šitas kūdikėlis gims labai sveikas ir gražus. O tai mano meilė. O tai, pažiūrėk į mano plaukus. Aš toks gražus, susišukavęs visas. O tai mano meilė, mūsų vaikelis bus nuostabiausias. O ne, tu šūdo gabalė. Kaip praeitą naktį mane išpisai. O, kas čia per kalė? Aš nežinau, ateik pas mane. Aš nieko nenoriu tau blogo pasakyti, bet aš su ja susipažinau ir aš noriu su ja tęsti savo gyvenimą. Aš myliu ją labiau negu tave. Jo, tu galėsi vieną savo kūdikėlį augint, šliundra tu. Ką čia, kokiais drabužiais nusmurgusiais tu šlikštynė esi? Ką, kas tu tokie? Iš kur tu čia suradai? Ką? Pažiūrėjai bent jau kokius dėsiukus aš turiu. O kokia kekšė tu, Jėzu, trėkius pliauska šlikštynė. What the fuck? Ką jūs darot, nesipykit? Dėl kūdikėlių nesipykit. O kalė kokia, trėkis bėdą, pasmauksiu to. Ai, ai, man jau lenda skyšė. What the fuck? Aš tuoj gimdysiu, o dieve, kūdikis mano lenda. What the fuck? What the fuck is this? Oh god! Jis pagimdė velnę! O dieve, velnis! Šėtono vaikas! Amor, meilė! What the fuck? Damų meilė! Oh god, ką aš čia pažiūrėjau? Man ką tik mirė 1000 smegenų lastelių. O gal 10 000. Puta, nerda. Puta, nerda. Eik tu načiart, kurme. Aš nežinau, ką aš čia pažiūrėjau. Einam geriau iš čia. Pizė. Visas vaikas išlindo, blėt, 10 metų dydžio. Ta prasme, čia jau berniukas, šiandien ne kūdykis išlindo, karočia. 10 metų vaikas. El cago tu puta madres. Fuck, kas čia vyksta? Duokit man žaidimą žaist. Pala sekundę, čia neina jungt borderless widescreen, nes man labai gadinas čia viskas. Ne, čia nėra borderless widescreen. Kartais čia būna toksai biškiai fuck upas. Pačiu laiku, mes neskubam. Ne, visai neskubam, aš ką tik pažiūrėjau telenovelę. Tai kas aš toks mygtukų spaudytojas? Jo, ir tau labai gerai sekasi, šaunuolis. Nupirksiu medalį, ačiū.
Tik dar viena diena ofise, ką? Aš turėjau žinot, kad blogai baigsis. Ne, neprasidėjo gerai viskas. Na, aš tikriausiai praleidau pamokas. Gerai, nesvarbu, einam. Kur jis eina, tas narglys? Jo, what the fuck, kodėl jisai mane vieną paliko? Filio de puta, filio de puta! O šiai ką čia turim? Ar jis turi babkes? Ne. Jis galbūt mums pasakys, kur tas pideras čia vyksta, kas čia. Filio de puta, kalė tu! Gofruotas šūdžiau, papasakok, kur tie pideroj yra? Gerai, šiai juos įtardo. Atėjo jo draugai! Jis ne, nespėjo jo ištardyti. Nuostabu. O, fuck, kaip aš čia nukritau? Oh god, mirsiu tuoj, ne. Headshotas. Kokius radioaktyvus brokus valgė. Kas per šūdas? O, dieve. Šventas, kodėl man taip nesiseka? Kažkas man sako, kad einam į tinkamą pusę. Kažkada man kažkas smogė, kad visą šitą kraujo lavoninę nufilmavo HD kameros. Ai, jie čia tipo viską nufilmavo. What the fuck? Interesna, interesna. Nu ką, metas iš shotguno pašaudyt. O reikia dar Uzi pasimt. Uzi žiauriai geras ginklas. Tikrai neketinu palikti tokio gero ginklo. Gerai, judam, judam, judam. Nešvaistom laiką, žinau, nieko nešvaistomės. Bet o, aš kraujuotas. Oh, fuck. Jis dės. Viškiai nepasisekė čia man. Tu sveikas? Kaip ir seniau. Ieškau, laukiu, nesulaukiu, kol išeisim iš šito šūtskylės. Labai lengva bus. Gerai, bėgam iš čia. Daugiau trofėjų žaidimų planų. Buvo labai ilgas laikas, kada aš turėjau tokius. What the fuck? A, ir žaidė jis, tipo, labai seniai ir paišė kažką. Trofėjų, tipo, planus kažkoks. Labas, Mr. Agurkė. Man patinka čia tie dialogai. Neskambėjo lyg į vienus vienintelių šaudė. Kas jiems sumokėjo? Aš ne, nežinau, ką galvo daugiau. Ir tas miestas turėjo daugiau rūko ir veidrodžių negu striptizo klubas. Galima reklamuoti kitus kanalus? Ne. Tik damage planą. Aš žinau, kad čia tik klausimas. Aš, jeigu labai noriu jeigu kažkas nori reklamos, turi pirma manęs pasiklausti. Aš tada peržiūriu to čiuvo kanalą ir nusprendžiu, ar verta reklamuoti ar ne. O, depresa, depresa. Greičiau, nuvers tą šūdą žemyn. O, dieve. O, fuck, man tiesiai iš šlaunį peršovė, pizė. O, ką tu galvoji, idiotė, blėt, nereikėjo bėgti kaip degradui. Viskas, pagavom tą šūdžio, saky, ką tu darai čia. Pip, spėjau tą snukį. Kalės vaikai jūs, aaa. Viskas nušovė jį. Nu, žmogus, kuris jau peršauto koją, nelabai didelis šansas, kad pasakys kažką naudingo. Greičiausiai iškeiks tave iš tų nervų. Kas tai tokie mentai? Tu man pasakyk, aš nemanau. Nes dažniausiai, kai tu peršauni žmogus, būna tokiai kančioj, kad jam jau pohui, jau jį geriau nušautų. Kei, sorry. O, čia jie tarpusavį pešasi. Ak, tu blėt, snaiperis kai vintovka tiesiai į kulę. Gerai, jie vėsi pinigus, man jau sibodo tie kvailiai. Čia kažkokie kariai kariauja su teroristais. Teroristai su teroristais. Galiu susilaukti reklamos iš misterio. Iš manęs? Tai ne. Nes pas tai nemanau, kad kažkas labai gražaus ten kanaliai yra. Aš reklamuoju tik tais tuos kanalus, kurie tikrai verti dėmesio. Jeigu tu filmuoji ten visokius Fortnite'us, Minecraft'us ir CSGO, tai nereklamuosiu, nes neįdomu. Viskas. Baigtas kriukis. Kodėl jie spjaudo ant lavono? Todėl, nes blėt. Gera... Kokius durnus klausimus uždavinėjai? Haha! Blėtas tai irgi čia labai komediškai eina. Pohui savo, eina per lavoną, pastumė su koja lavoną, pohui eina toliau. Viskas čia okei. E, tu šotguno nemes gal. Nes jie rūko. Haha, jo, turbūt, nes rūko. Tikrai ne dėl to, kad jie pyksta ant jų. Arba niekina juos.
Čia pažiūrėk, kokie čia švarka, čia žiūri aukštos kokybės reikalai, jie žiūri gerai finansuojami. Jo, pas pamačiau, aš tau nupirksiu vieną kalėdom. Mes turim snaiperį. Mes pirmas juos susidorosim. Turiu peršautą petį aš. Nėra laiko, pinigai odingi bus. Tam tai labai tie pinigai rūpi, pastebėjau. O, kodėl mano automatas pavirto auksiniu? Šudas, ar aš viskas, ką aš liečiu, virsta auksu dabar? Gerai, reikia bėgt man. Pasu man dabar laimi laiko, kad aš galėčiau pabėgt nuo snaiperio. O, kokie papai. Gerkite banki, bang gėrimą ir jums auks šikna ir papai. Nuostabu. Bang gėrimas ir auga šikna ir papai. Norėčiau tokio gėrimo duot savo merginai, o gal ir nenorėčiau. Dirbtina šikna ir dirbtini papai. O oh, fuck. Šitie ginklai auksiniai žiauriai geri. O oh, fuck, kai mane peršovė. Tas apsisukimas koksai. Lemo, viskas, aš jau nebeturiu medicinos. Greičiausiai mirsiu. Viskas, baigėsi šoviniai, bet nušovau jį. Eik tu ką, kur rimtai mirsiu aš. Dar išgyvenau. Gerkite gėrimą bang, jeigu jūs norite super kalorijų. Jis išaugina jūsų papus, paverčia juos stangriais. Ir šikna išdidina trigubai. Bet ant teliko šiaip buvo kažkokia mitologinė Brazilijos mitybė. Jo, jo, žinau, žinau. Ten, kur pagimdė tą kūdikį, tai aš atsimenu kažką, kad ten tipo mitologinis kažkoks ten kaip velnės, nežinau kas ten. Tas kūdikis, tipo raudonais plaukais. Ryžas kažkoks. Kodėl aš visą laiką turiu eit pirmas? Ką tu čia aišini man, blem, aš visus žudau vienas. Buvo metas supažindinti savo snaiperį draugą su kažkuo biškį intimesnio ir artimesnio. Pavyzdžiui, štai šitai. O, oh, fuck. Nu va, ir susimoviau. Jo, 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 tu teisus esi. Viskas, nušovėm juos. Ema, čia net du buvo. Tas vyrukas jau grasus darys. Kaip jis žino apie mainus? Čiagi Sampa, tokie pinigai tyliai nesklando. Ir vaikam patinka brangų žaislai. Štai, užsidėk šitą akiuką. Kakutį. Šūdas, ką aš čia per pornukos garsus girdžiu. Jo, jo. Per anksti nekalbėk, brolau. Tai jisai dabar taip mane gins. Bet aš juo nepasitikiu, jis netoks taiklus kaip aš. Kažkas iš stendų atbėga. Šūdas, jie turi vyruką su maišu. Nu va. Liks čia, pridenk mane, aš seksiu juos. Užsidėk tą savo aparatą, pasilik ant ausų. Wow, nuostabu. Aišku, aš turiu eit, o jisai sėdės savo būdelę jaukio ir šaudys iš snaiperio. Kodėl man nedavė? Pinigai mano, 400 tūkstančių dolerių. Nešu savo subinį iš čia. Fuck. Pagaliau nukoviau. O dieve, Mr. Law, visą dieną koveis. Ir čia ne vienintelė diena, kurią tu koveisi. O, žiūrėk, kaip reikia Max Payne žaisti. Headshotas, nafi. Fuck, nepataikiau. O gal ir pataikiau. Duok man uzi. Žiauriai geras ginklas uzi. O, tai. Turėkis bėda. O, fuck. Nu va, ir susimoviau. Fun fact, čia kai nužudai čiuvą kartais išgirsti Niko Death Sound. Rimtai? Kas tas Niko? Ai, tipo Niko Bellic. Aš nežinojau. Fuck, aš jam papą peršoviau. Papuką peršoviai, tiesiai į spenelį. Čia žiauriai sunku. Vėmalė, tu mirk, blemba, raitas, jisai ten dar iššaudo. Jūs iškasenos, blėt. Fuck. Fuck. Oh, vėl pašovė man į šikną tiesiai. Labas, ugne. Na, jums kaupin reikėjo tos pri... Nu, už 20 metrų stovi. Tas pasas man visiškai nepadeda. Aš čia turiu viską vienas daryti. Ai, daugiau ir nieko nežinai daug. Tai čia ne vien tas telikas, čia yra ir daugiau telikų šitam žaidime. Fuck, ir vėl miriau. Eik tu nafi, gerai, reikia susikaupti. Aš jau čia per daug mirštu.
Bullet time'as man kažkaip net labiau padeda, nežinau. Nagi mirk, tu kalės vaikė, blecha. Headshot'ais vien varau ir čia, blet, neįmanoma. Nagi, tu irgi kakutį dvieste. Jis gyvas, aš matau, kad jis gyvas. Dar stojas vėmalas. A jūs mirsit kada nors ar ne? Oh god. Ten dar voliojasi bjaurybė kažkoks. Viskas? Dar gyvas? Ne. Huuu. Dieve šventas. Čia tikrai nelengva. Wuhu. Wuhi. Jama, Maksui 50 metų, bet dar dantis moka kaip, nežinau, 5 metų vaikas. Labai jaunatviškas Maksas. Koks tavo mėgstamiausias porn site? Aš tokio dalyko neturiu. Tai va. Bet jeigu reikėtų labai jau rinktis man iš, ta prasme jau nežinau, iš bėdos, tai gal koks X videos, nežinau, arba X hamster. Man svarbu, kad saitė eitų sulėtint laiką per pusę porno saitą. Bet aš ir taip, ta prasme, turis įrašęs tokį extensioną į naršyklę, kad galima laiką sulėtint video. Visų video laiką galima sulėtint. Nesvarbu, per kur žiūri. Net jeigu pačiam grotuve neduoda laiko pasirinkt, pagreitint ar sulėtint, gali vis tiek lėtint, kiek nori. Gerai, aš viduj. Panašu į VIP lounge ar kažką tokio. Reikia patikrint. Ne visą man degintę, Voltar, dinero. Man reikia pinigų labai, alpinista, socialus alpinistas aš labai. Alpinistas socialus, su kalnai šnekiesi. Mir. Oi, jūs gopnikai kažkokie čia. Dar klausi jisai, kas vyksta, blemba, šūvis girdi, idiotas. Stovė geriau, jie granato mėtos čia. Visi dar granatų turi. Eik tu šik. Ką man pornuko sulėtint video, nes man patinka sulėtintai žiūrėti. Jeigu nėra slow motion, tai tada nieko gero. Man patinka kaip tik sulėtintai. Pornhub geriausias. Iškrypėlį tu. Pas paklausiai, karočia, ir vadina iškrypėlį. Nu tai kam uždavinėja tokius klausimus? Aš sakau, kad aš nežiūriu tų porn saitų jau senai, bet jeigu reikėtų rinktis, tai iš bėdos pasakiau. Panašu į VIP lounge, gerai prasuk tą filmuką. Čia neina, sakau, kai kurių filmukų vapšia prasuk. Jo, atsirupira, nu tai ten ir yra iš folkloro. Tipo, mitologijos. Eikit jūs šik, blem. Labai klišai šitaip šaudai. Blind Fire'as nėra pas geriausias pasirinkimas. Gerai, man atrodo, reikia daryti šitai. Vienas, du, trys. Lavonai. Nuostabu. Galatians FC, futbolo komanda. Remkite Galatians, kad ir kas jie tokie. Gerai, daugiau ginklų reikėtų pasim kažką jaučiu. Nu, jis paklausė, tai aš ir atsakiau. Ateinu ir vėl apie šlikštynės kalbaties. Va. Ne, nu čia, kaip tu ateini, tai dažniausiai tada ir prasideda, kad aš nesuprantu kodėl. Tu visą laiką užtaikai tada, kai apie šlikštynės kalba. Koks nors degradas. O, Golden MG radau. Parta. Man atrodo, visus Golden Gunus šį kartą surinksiu. Na gal ne visus, bet tikrai daugumą. Mažu. Matysim. Nu, davai, pareik čia, draugė. Šventa šūdė. Smagu čia. O, vieną čotus dalinu. Claudio, jo auksinis berniukas. Pasirinko ne tą tūsą, netinkamą naktį. Nors praeitą savaitę nieko gero nebuvo. Čia tas pats futbolistas, kur rodė per žinias. Labai liūdna, kad to kanalą užbanino. Na jo, liūdnoka. Iš vienos pusės aš tiek daug peržiūrių negaunu tiek seniau. Nes mano subscriberių daug dingo. Kita vertus, daug subscriberių grįžo. Aš nežinau. Hentai heaven.
Man hentai, nežinau, man aš esu gan pošlo žmogus, tai aš to neslepiu. Man tikrai nėra ko, man 23 metai. Jum, ten paaugliam visokiem ir vaikam, tai ten jo, jum tai turėtų gėda būt. Aš kylu į viršų, nežinau. Tikriausiai kažkur į gražią vietą. Ar matai pinigus? Ne. Tik žmonės šaudo į mane. Mūsų staigmeninis svečias daug draugų atsivedė. O, kokios mano garbanikės gražios. Gerai, aš stenduosi jau. Aš matau tą, būk atsargus. Turim svečių. Fuck, vėl narkomanai kažkokie. Lemu šarvuoti narkomanai neblogai visai. Va, iš karto granatą metė, eik tu načiur. Ką tu darai? Jo, unload on those assholes, Kai jie kurmi su granatom. Labai čia lengva tau pasakyt. Lemba, vienas žmogus prieš penkis kareivius, na, tik ar šešis, kiek čia jau. Gal net daugiau. Šokt reikia, o taip va. Turėkitis, bėda. Kas dar norit? Ten apačioje matau su šviestuvu savo smirdančiu. Atsargiai, turi kitą snaiperį. Bėg, aš juos užlaikysiu užimtus. Gerai, bėgu. Gerai, reikia judėt man, nes kitai mane nušaus tas merglys. Savo lazeriniu žaisliniu ginkluku. Gamer noob, dėkui mažulį. Čia yra trečias ar antras šapteris tik tais. Čia dar tik pati pradžia. Gerai, aš viduj. Aš anksčiau kažkaip sunkiau žaidžiau šitą žaidimą, dabar čia palyginus netaip sunku. Aišku, aš dar mirštu daug kartų. Fuck, man reikia ginklo, ginklo, ginklo. Tokit ginklo. God damn, baisu čia. Viskas į galvą tiesiai. Bema, Maksas Marvės turi dar. Ar gal alkoholis jam duoda sparnus? Nežinau. Gerk trejas devyneres ir skraidysi kaip Maksas. Tavo taiklumas tikrai pagerės nuo alkoholio. O kaip dėl vaiko su pinigais? Nežinau. Palauk, palaukėk biškį ten, kas vyksta pasasai. Šūdas! Jums sakau, jie jų atbėga į mano pusę. Man beveik baigsi šovinukai. Aš turiu bėgt, viskas man pizė. Gerai, pabandysiu tau išvalyt vietos. O, dabar aš snaiperis. Eik tu kaku. Ką sveikas, aš Marmadukas. Labas, Marmaduk. Aš grįžtu atgal, broli. Gerai, gal pajudinktų tą savo subinę. O tu ką juokauji, ble, durys užakintos. Viskas, kur jis eina. Mums žiauriai nesiseka. Pupa, kas iš tau saudainis? Jinai vapšė dar maža mergaitė, tu ją jau pupa vadini. Fuck, nepataikau. Eik tu načiu, tada reikia skaičiuot reikia, kur kulka pataikys. Žiūrėk, pataikiau tiesiai. Į šarvus. Remo galinkas snaiperis čia. Yoga TV, Yoga TV. Užsiminėkite jogą. Čia yra gaidysiu snaiperis. Ai, va, čia va. Žiūrėkit, o, į kaklą tiesiai. O, blėt, kaip paralyžiavo. Nu, bėk, myžalė tu. Ar turi tėvus? Ne, neturi tėvų. Ai, nu Lietuvoje jo, turiu. Ne, nu tai tu blemba, ne, neturiu tėvų, aš našlaitį žinau. Nok, našlaičiai labai reti. Nesakyk, kad tau baigėsi šoviniai. Keistas klausimas, tikrai, tu labai keistus klausimus uždavinėjai. Ar turi tėvus? Ne, blėt, neturiu tėvų, mane gandras atnešė. 911, open up. Šūdas užakinta, bandysiu kitą pusę. Viskas, lollipolis. Pedofilas mūsų čia te yra. Ugnė dar tik maža mergaitė. Fuck. Gerai, ko tu čia bliauni, bliam, aš juos visus sužudžiau. Idiotas. Verkia jisai. Maksai kitoj pusėj. Fuck. Fuck. O, tiesiai į galvą. Ant laiptų Maksai. Čia. Tiesiai į galvą turėtų būti. Ne, į nugarą. Jis dar šaudė. Oi, blėt, mano ginklas iššaudė į sapkabą visą. Ne, aš jos nepažįstu, bet aš žinau, kiek jai metų. Pidėlė, tu viskas, o, į burną. Ne, karočiai, žandą. Kai išnešiau mėsas. Viskas, pavargau bėgt.
Aš einu į vidų, kol daugiau nepasirodė tų dar ganėtų gopnikų, goželių. Viskas, Maksai, po velnių, nebuvo smagu čia. Pasibėgioja kaip ir futbolo mačo. Gerai, varyk į čoperį, o aš turėsiu irgi šią sausubinę nešt. Liksiu jam pinigų. Skamba kaip planas. Biški per vėlai planuot, bičiu. O, šūdas, prakeikimas! Dar vienas snaiperį nusamdė ant mano šiknos. Na ką, metas man su juo susidorot. Gerai, broliu, žygi bėgu. Susisieksim. Jo, jo, vėl man savo pornuchos garsus paleisi. Per grotuvą. Reikia truputuką pašerint tave, ačiū. Ačiū už šerus, ačiū už laikus, už komentarus, už viską esu dėkingas. Ir už donatus taip pat, kas aukojate man pinigus, tai iš viso esu labai dėkingas. Nes tai man padeda labai, remet mane ir aš galiu toliau užsiimti šitą veiklą. Aišku, aš darbą turiu, bet dar ir streamo, kai gaunu pinigų, tai irgi yra labai fun. Ką, atrodo švaru. Tie pornuchos garsai man į tą kairę ausį neduoda ramybės. Po velnių, kas ten per reumojimai? Kas dabar? Nu dabar, blemba, greičiausiai vėl veiksmas bus neužilgo. Fuck, mano ranka. Šita vieta kaip Fort Knox'as. Pasusai, girdi mane? Surūgėliu tu, aš matau per kamerą. Nežinau, kur aš esu, kažkokiam stadione. O Jėzus šventas, kas ten vyksta? Man atrodo, vyrukai atėjo mūsų apiplėžti ir jie bando baigti darbą. Šūdas, kas jie tokie, tie džentelmenai? Kažkokie paramilitariakai. Paramilitariakai? Jo, dešinio bybei kažkokie kiaušio galviai. Buvę mentai, kariuomenė, nežinau, bet jie moka ginklais naudotis. Kas ten vyksta, kodėl ten besdi atsitūpęs? Nes man baisu labai, šikui kelnes. Jis dėl savo gyvybės ten labai kažką sako apie Fabianą. Prašau, nežudykit! O dieve, jį nušovė! Wow. Aš vienas juos visus iššaudyčiau. Na va, tai ir pinigai. Netekom žmonos ir 3 milijonų. Bosis mus tikrai paaukštys, paaukštys. Jo, viskas, susimovėm. Dingstam šitos vietos. Pasirūpink tuo vyruku IT bokšte. Susitiksi čoperį. Nu va, susidergiam. Nu what the fuck, kodėl jis mums užkliūna, jo. Jai patinka, nu tai kad ir yra maža. Gerai, whatever. Bet ir kas mūsų nekviesti svečiai, man jau atsibodo vaidint kareivėlius. Žaist tiksliau kareivėlius. Kareivėliai. Gerai, tuoj patūksim. Vat koks mano taiklumas, matėt koks aš esu taiklus, blemba. Čia tau ne šūdas koksai, aš tik pamatau galą ir iš karto atšotas. Čia taip ir reikia žaist. Karoči. Aš kartais net biškį per gerai žaidžiu. Va, matot? Turėkis, bėda. Štai kaip reikia varyt. Buvo tik vienas kelias į viršų. Gerai, varau į viršų. Gerai, greičiau judinės sudink subinę. Patikėk manim, aš neatsisakysiu progos to daryti. Gerai, kir snapą, ką tu ten dar stojies? Gulėk. Gulėk, vaikeli, sakyta tau. Jei pasakiau gulėt, jei dėdė pasakė gulėt ir gulėk. Tuo jisai išlys, aš žinau, aš girdžiu jį. Viskas, mirėj. Nespėjai išlyst. Mes beveik sunaikinom savo Paulo pačią garbingiausią vietą. Buvo keista, kai mintai niekada nepasirodydavo. Bet dabar viskas tik aiškiau daros. Kuo man labiau baigėsi laikas viską tvarkyti. Jo, mentai papirkti greičiausiai čia visi. Ieškai draugų? Ne. Aš draugų neieškau. Man nereikia draugų. Nebent aš netyčia rašiau draugą, ta prasme. Nu, nebent jeigu gyvenime, tarkim, būčiau kažkur, užsiimčiau kokią nors veiklą ir mane užkalbintų žmogus. Ir man tas žmogus patiktų, tai tada gal taptumėm draugai. Jeigu man tas žmogus patiktų pakankamai. Kai išnešė lempas? Ooooooo! Lemba dropkickas koksai. Viskas turėkis į klyną. Ooooo, blėt, kiaušai mano. Aš jo kiaušus ištaškiau. Įkėliau į kelias grupes FB. Ooo, šūdas. Lemba, nemanau, kad kažkas ateis.
iš tų grupių, nes nemanau, kad aš kažką sudominsiu. Aišku, kad aš valgau. Aš ką tik tiek prisivalgiau, kad tu neįsivaizduoji. Man ką tik sesė iškepė lašišos su bulvėm. Užsipyliau padažo ir valgiau, eina savo kaip skanu. Lašiša kepta orkaitėj, su sūriu ant viršaus. Lydytas sūris, lemo koks skanumėlis. Turi mergą, taip, jinai čia te mano dabar sėdi ir rašo komentarus. Ir tai ne ugnė. Tai va. Aš ir netyčiukas. A, dėksa prala. Agentės adabelio dinero. Paleskit, paleskit. Nesvarbu, koks skirtumas. Nu ir gerai. Jie pinigų tipo neturi, tai mus paleido. Tai bent jau žinom, kur jie yra. Jo, fantastiška. Dar vienos geros dienos darbas. Ir žiūrėjau, keista, kad jie mūsų nenužudė. Kodėl? Jie turėjo fucking bazooką, jie galėjo mus nušaut. Nu ką, primena man visus problemas ir kaip tu mane radai kažkada, kai aš buvau bare. Sėdėjau bare 3 valandas arba 5 metus greičiau, žiūrint kaip į viską žiūrėjai. Aš bandžiau nežiūrėti į viską, aš bandžiau negalvoti. Apkaido mano egzistencija tapo mažiau apie dalykus, kurie sudaro gyvenimus, o labiau apie skylės, kurias palieka netekimas tų dalykų. Kur moteris? Man reikia pašniot ir pat dulkint, jo, kur čia visos panikės? Šitie bydrai mane dienų dienas nervindavo. Tipiniai, turtingi Džersio vaikučiai. Jų lyderis buvo Tornis, o tėvas buvo kažkoks narkomanas, gojos dileris narkotikų, reketatorius. Jo, davai, gavėkit gėrimus! Leis man užduoti klausimą. Kur tau supistos purgos? Šitas vyras turėjo gerą humoro jausmą, New Jersey. Kaip jokinga, koks lopas. Rimtai, aš sakiau tau, kad dingtum iš čia pydarėtų. Jo, senuti. Jo, koks geras aidas. Jau gorilos turi su pačių asmenybės ir jūs sutinka su visko, ką jis įsako. Labai jokinga, senoli, labai jokinga. Ir tas vyrukas labai jokingas. Jo, senas mentas, reikėtų tau eiti į teliką, papasakot pokštus, kaip tau žmoną nužudė ar kokį nors šūdą. Jo, kur ta tau žmonikė? Arba kaip tu susidėjai su žudikais? Aš šitam miestui esu bosas. Wow. Žinai, gera citata. Ar tu praktikuoji ją priešais veidrodį, sauskalnių? Tavo tėvas šito miesto lyderis. To vargšas tėtukas gerbiamas, narkotikų dileris ir žmogžudys. Ei, tu mano šeimos negerbsi, tu neturi teisės. Tu ką, neklausysi jo, Ktonija? Jo, aš nieko iš jo neimsiu. Bet aš galiu pradėti bet kada. Dabar pasakyk, kad pasigailėjai. Sušiktas mente buvęs. Pasakyk, kad pasigailėjai, arba ištaškysiu tos smegenis. Nežiūrėk į mane, sakyk, kad gailiesi. Kuris norit pirma? Nebūk čia protingas, sušiktas tu odinė švarkinė asilė. Ištaškysiu smegenis po visą šitą lentelę. Visur. Nusiramink, Tony. Tu su manimu prasidėsi, lope. Padėk ginklą, sunelį. O kas čia per nusnurūgėlis? Padėk ginklą. Ačiū, ačiū, dabar varykit iš šenakui, kol vienas jūsų nebus nušautas. O kas du toks? Tu supistas ispaniokšti? Varyk iš čia, tu supistas ispanikė. Jo, jo, varykit iš čia, snargliai. Jo, jo, lykit čia, jūs nežinot, ant ko užsirovėt. Jo, jo, koks skirtumas? Kažkokie vaikai. Max Payne'as, kaip tu laikais? Kaip gerai ir atrodau, taip ir laikaus. Atsimeni mane? Aš Pasos. Raulas Pasos. Nagi, mes ėjom į akademiją kažkada kartu. Ar neatsimeni? Na, labai jaučiu senai buvo. Aš praleido 5 metus Bronx'e. Dirbdamas ant žmogžudyščių. Mane vos nenužudė žmogau. Aš pasidaviau, turiu privatų darbą. Čia, Centrinėje Amerikoje, Brazilijoje, kur mano šeima. Tai nuostabu. Keliauju, matai pasaulį. Jo, aš įsiemęs būna. Pasirūpinu žmonėmis. Aš saugau juos, asmens sargybinis, dirbu gerai kompanijai. Čia biški kaip ir kviečiu juos į darbą, naujų žmonių. A, tai gal tau važiuot atgal į tą saulėlydį pasasai, buvo smagu tau, man susipažin. O bent jau užpirksiu gėrimą tau. Jo, žinoma. Visi gali man nupirkt gerą. Gerai, dar du. Žiūrėkit, kaip mes darom Brazilijai. Aš turiu pripažin, man jis visai patiko.
Jo, dar vieną sutuką. Maksas čia geria. Jis turėjo gerų istorijų, bet aš nebuvo sudomintas tapti baltuoju karžygiu. Į sveikatą. Aš nežinau, ar mums reikėtų eiti iš Šekspyro kokį gal? Saudė! Va, žiūrėkit, grįžo. Jūs, Pydarai, turit vėl kažką pasakyt man? Jo. Atsipisk. Wow. Man nepatinka ispanai, kurie aiškina man atsipist. Na tau gerai. Tai atsipis dabar. Wow. Nežiūrėk į mane, kekšė tu. Eik šiek, tu bepimpi asilė. O ką tu pasakai? Aš negirdėjau mane, aš tas nebijau. Tu su šitas Guido italiukšti? Jie turėjo kiaušus, aš turėjau jai tai pasakyti. Kapisa pliauska. Merginai, blemba. Aš nežinau, kada aš jį nušovo, man nepatikdavo matyti, kai merginos muša. Bet nuo tos akimirkos, aš buvau lavonas tame mieste. Tai va. Nušovau sūnų to mafiozo, kuris vadovauja visam šitam miestui. Tai žodžiu, man pizė dabar. Visi manęs nori negyvo. Sveikas, Vytautai. Valanda praėjo prieš pusvalandį. A ne, geras, nežinojau. O, kokia linksma muzika čia groja šitam bare. Labai linksma muzika mirčiai. Klaudas jibani. Gerai, Simai, nesikeik, nes baną gausi. Pas mane streame, streamo čete jokių kiksmažodžių, jokių šokimų viens ant kito, jokių peštinių. Ramiai. Negali būti jokių dramų ir taip toliau. Jeigu dramos bus visokios ir peštinės, bus banas tiem, kurie pešas. Pas mane labai paprastos taisyklės. Taip, kad visi ramiai ir prašom čia nekeltų visokių bereikalingų dramų. Most of them fuzzy, but memories nonetheless. Žodžiu, bet tai koks pideras, kur mergina muša? Aišku, jinai ten nemaišino, bet tai, nu, blema, koks gaidys iš pistoleto piso pliauska per galvą. Žiauru, tikrai žiauru. Kodėl man neina čia įsiriden? Šitą taburetį. Aš jau turėjau savo dalį kovų, bet ta naktis norėjo... Žiūrėkit, kas per šūdas? Kas čia per nesąmonė, neina taburetis pajudint, aš turiu šaudyti ją, kad galėčiau penkilerius pasimt. Geri pasakai ir šventa. Tik ne ant streamo. Ai, Discordo mimų channelį, kažkas tokį įdomų mimą atsintė. Nu tai vėliau pažiūrėsiu. O tai jokais. Nu jokais, pabazarint galima, bet jeigu tu keikiesi, ta prasme, ten blėt, nahui. Čia tai negražu yra. Negalima taip. Su tam streame tik aš galiu keiktis, nors aš ir taip keikiuosi palyginus retai. Su kitais streameriais. Ten visokie rajono kunigai, tai ten aš apie juos net nekalbu. Kaip ten keikiesi. Nesijaudin, šviesa visada tunelio gale yra. Kokia šviesa. Tai skylė. Šūdas, o oh, fuck. Eikit jūs kakų, čia nebejuokinga jau. Tai benzino bakas buvo. O, ta kamera. Kaip jisai kietai atrodo su tais pistoletais. Metas pažiūrėt, kas laukia laukia mūsų. Na tikrai ne šautas puodelis pieno ir blowjobas. būtų labai gerai, Raulai. Kas čia kečupas? Ten ne mim, o bybi. Wow. Rimtai, tiesiog bybi įkėlė. Šiaip ties negalima tokių vaizdų mėtyti į Discordą. Ta prasme, jeigu ten tikrą bybi įkėlė, tai tada tokį žmogų banint reikia. Nes negalima. tiesiog wow, įkėlė bybi, ne? Tikrą. Nu tai ble, tą žmogų banint ir viskas, nes tikrai nereikia tokių žmonių Discordą. Čia net nejuokinga. Aš irgi galėčiau tiesiog bybį įkelt. Nu ir kas čia tokio? Man rajono kunigas patiko, ble. Nai, patiko į minusą nebent. Į ne tą pusę visai. Patiko į nepatikimo pusę. Eina, šiek tiek čia daugiau. Ir aš žino, čia jau nebejuokinga. Man atrodo, reikia lėtinti laiką man. Ir daryti triuką kaskadinį. Woo! Parkūras. Viskas, visus užguldžiau. Geras. Nice. Vėma, čia gerai atrodo, vat aš dabar iš to viso Brazilijos persikėliau atgal į New Jersey, atgal laiku, kai dar gyvenau New York'e. Tai primenu Max Payne pirmą, nes ten irgi žiema buvo. Man patinka, kad čia yra tos nostalgijos daug. Pidarastas.
Jeigu tu iš oro parašai tokį žodį, irgi nėra gerai. O tai jeigu įmeta pimpalo nuotrauką tiesiog, tai dėkit baną tokiam žmogui, nes negalima, ta prasme, kas čia juokingo. Jeigu bent būtų juokinga, tai tada jo, bet jeigu tiesiog pimpalą įmetė, tai išmeskit jį lau. Kažkas man sakė, pasilik čia ir pasitikėt juo. Kada baigsi stream? Už kokios valandos ar dviejų? Vėma nemažai, aš jų žodžiu. Take cover! Eina, šiek tiek čia jų. Pasasai, padėk man. Viskas, aš mirsiu tuoj. Jau nebematau, į ką taikytis, baigėsi šoviniai, žodžiu, šlavonas. I'm dead, nebent į... A, jis mirė! Paskutinę sekundę mirė jisai. Jeigu jisai nebūtų miręs, aš būčiau miręs. Nes čia yra toksai režimas, kur tu turi nužudyt tą žmogų, kuris tave nušovė. Tai va, jeigu tu jį nužudai, tada tu lieki gyvas, jeigu nenužudai, tada tu miršti. Vos, vos per stebuklą likau gyvas, nes mašina tuo metu sprogo. Leisi ugniai pasireklamuot. Gerai, ugniai reklamuokis, man tai negaila. Nu ką, užėjk į mano landynę, čia pilno žiurkių, gali išsikepti ir valgyti. Graži vieta čia, homie. Jo, ačiū, kad pastebėjai. Žiurkių išsikepsi, man laužo. Kodėl tu taip gyveni? Kaip gyvenu? Triusi kaip prispermuoti guli. Čia visur tu išsidarbinėjai, sėdi baruose. Galbūt neradau tinkamo vyruko, kuris man mane nudėtų. Aš galiu tau duoti darbo. Darbo tik tokiam, kuriam tik tu sugebėtum tokį daryti. Tu gali man duoti darbo sėdint bare ir gailint savęs, kaip mum pasirašyti. Saudė. Gesundheit. Jis sako savo kalbos, jis pasakė vokiškai. Geriausias vyrukas akademijoje. Laimėjai medalius. Aš netekau daug mylimų žmonių, šeimą. Daugiau negu kartą. Jo, žinau. Tai išvyk. Pradėk iš naujo gyvenimą. Tu ir taip jau prisigėdėjai. Gėdėjimų niekada negana. Aš jau nementas. Čia nementų darbas. Čia reikia ginti žmonės vietose, kur mentai ne per daug kieti. Ne, ačiū, draugužė. Manau, kad aš tiesiog pasidėsiu savo ramiai. Tu! Aš noriu tęs ant boksto! Tu! Aš noriu už kiekvienų durų! O jūs, vyrukai! Noriu už kiekvieno kampo jūsų! O dėl to plano? Aš tai gausiu, tas moško šypydarį, žmogžudėsilė! Wow! Kas čia toksai? Čia Anthony DeMarco, jisai tėvas to vaiko, kurį ką tik nušoviau. Maksai Peinai! Tau pizė, nužudai mano berniuką! Vienintelį mano sūnų! Turim dingti šią dabar. Tu ką, jau nepakviesi? Svečių? Ne. Kada man reikėjo pasikviesti bėdas į vidų. Aš visada mane rado bėdos, nesvarbu kur slėpiaus. Butelį padėjo. Jack Daniels. Neturi instos. Gerai, gali pasireklamuoti. Visi pafollowinki, dėkui. O, fuck. Štai, o dabar padėkok man už mano gerumą, ugnė. Nes aš matai, koks aš geras esu. Na, žinai, ką gali nedėkoti. Jeigu nenori, nedėkok. Aš žaidžiu žaidimą, tai aš vis tiek turbūt nespėsiu perskaityti tavo padėkojimo. Jo, atidaryk duris, gopnikė. Aš žinau, kad tu čia gyveni. E, tu lavonas. Wow. Kas čia? Kas čia, blėt? Kaip jisai atrodo? Šberniuk mano, tau nereikia bijot gaisro. Manai, kad jie tave sužeis. Manai, kad jie nuims to odą ir kaulus ištrauks. Bet ilgai bėgant, tai taip švarins. Hygienos džiaugsmai. What the fuck? Psichas kažkoks. Bet geras psichas. Ateikit pas mane nusidėjėliai, blogi žmonės. Jūs gimėt bjaurasti ir bjaurybei, purve, bet šiandien jūs būsit išvalyti. Išvalyti gaisre. Jis susisprogdino, wow. Ponas detonatorius. Buvo sunku matyti, kai Brewery's mirė. Bet aš galvojau, jis to ir laukė. Pakeist kažką. Bent jau taip man padeda naktį miegoti. Čia jo būtas, tipo to kažkokio
keistuolio, bet jis čia lemba žiauriai protingas, čia viską apsipaišęs, apsirašinėjęs, visus sekė, va net mano nuotraukos yra pas jį. Štai va, Max Payne'as, psichodetektyvas, gauna kažkokį boot, tipo spyrį iš šikno. Psichodetektyvas. Vat kaip apie mane rašo laikrašiai, tipo, psichodetektyvas, nors aš kur išvalau visus narkomanus žudau, blėt, visą nusikalstamumą apmažinu, tai ne, blėt, laikrašiuose mane psichopatu išvadina. Geras gyvenimas. Jo, čia tas bomžas iš praeitų dalių. O dieve, kas čia? Kapitonas beisbolo berniukas. Ačiū, dėdė Virgil. Nuotykiai pono kapitono beisbolo berniuko, epizodas 203. Prisijungiame prie mūsų herojaus, kuris žaidžia arkeidų su bicycle helmet mergaite. Fu, mes visai nedeitinam. Mes prisidedam su savo prie mūsų herojaus slaptoje treniruotėsnėje misijoje. Štai čia atsirado kažkoks triksteris Sačis. Ir jisai pagriebė dviratininkę mergaitę. O ne, padėk man beisbolininkė berniuk. Aš neišgelbėsiu. Viskas pakratos bazės. Metas pitchui. Ir staiga, triksteris Sači pristato savo naujausią triuką blogio. Kažkokį senstantį lazerį. O ne, Triple B. Nesusenk, kol tau neatėjo metas. Visiai, mergaitė, aš niekada nepasensiu. O, vargšė, aš pasenau. Trenk jam ir išgelbėk mane, Triple B. O, dieve, mano strėnas. Kai mūsų herojus trenks home runą, kai jis net negali bazių bėgiot. Ką jis toliau darys? Užmigo. Išsiaiškinkite sekančiame epizode. Beisbolo kapitono berniuko nuotykiuose. Wow. Hipoptamai išauksta vidurį nakties. Kaip gerai, kad hamburgeriai 24 valandas. Išbandykite burgerį. Wow. Geros reklamos, žmonės nusitukina vėl valgydami burgerius. Aš norėčiau tokio burgerio. Pasendino jį su lazeriu. Gerai, Simai, gana, žinok, aš dėsiu baną tau. Negalima spamint komentarų. Čia fludas. Kita karta banas bus tau, jeigu prašysi taip pastoviai po 5 komentarus iš eilės. Negalima spamint komentarų. Tiesiog, nes tai yra negražu. Čia nieko daugiau neliko. Nebent greita ir niekam tikusi mirtis. Koks šapter. Nu blem, ko tu vis klausinėjai? Mane užnėse tau sakyt. Čia sekantis šapteris. Aš pats neatsimenu, kelintas, trečias lygtais. Jis klausinėja manęs, kelintas šapter. Tu žiūrėk streamą ir matysi kelintas šapter. Nes būna parašyta, šapterio pradžioj kelintas. Gerai, reikia dinkti šią. Kokia buvo paso problema? Čia buvo tokia gera vieta nusigertsa iki mirties. Kaip ir bet kokia kita gera vieta. Gerai, kaip man išėjai? Tipo išėjimas, man atrodo reikia bėgti pro ten, kur ten išsprogdino viską. Kas čia buvo Simui? Nežinau, Dauno sindromas išėjo kažkoks. Ai, nu jo, aišku. Snaiperiai, blėt, milijonai, oh fuck. Ne, nu tas spamas, kam spamint, blėma, kam rašyt 5 komentarus vienodus iš eilės. Užtenka vieno emoji ir viskas, tai ne, blėt, parašo 5 kartus. Clear the hallway of lasers, o, jėga, gavau achievementą. Man nepatiko ta žalia švieselė mano ginklo. Aš jau daug metų nenorėjau taip gerai gyvent. Gerai, sorry, nu jėzu, žmogau, nu tikrai, kitą kartą pažiūrėk, atidžiau biškį. Wow, kiek jų išguldžiau aš čia. Holy shit. Koks čia game? Jo, prasideda komentarai. Kelintas sesapteris, koks čia game? Koks pas tai kompiuteris? Davai, varom. Gana čia išsikalinėt. Metas rodyt, ką moka Maksas. Dėdė Maksas. O, blemanį, nemačiau, kad jis ten. Sprokit, kakučiai. Aš žinau, kad jūs ten... O, kaip išnešiau. Lema, vieno sprogimo mirė žmogus. Kaip tai iš viso įmanoma.
Viskas, lavonas, kas dar norit prisidėti. O taip, vienas rankoje pistoletas, kitoj uzi. Visur gaisras albokinė. Pasijauti keistai vėl būti centre visko. Ai va, aš du uzikus galiu pasim. Dabar išmokau. Reik vietai vieno ginklo tiesiog pasim kitą ginklą ir tada turi du uzi. Yeah. Uzi yra vienas geriausių ginklų, tik reikia turėti šovinių jam. O, New Arkas. Bet blema, kaip gerai geimas atrodo. Čia 2012 metų geimas. Ką norėt, Rockstaras? Gerai, vyruk, atrodytim gyvi. Prigriebkim šitą pidarą. Nagi, noriu girdėti motivacijos iš jūsų. O, kas jums buvo? Kas buvo, kur? Aš kažką girdėjau, va ten! Kur? Va ten! Baig čia skūstis. Dabar nieko nėra. A? Šūdas, prakikimas, blema, kaip man nesiseka. Nu ką, turėkitės bėdą. Holy shit, kokios skerdynės čia. Viskas, visi lavonai. Daugiau niekas nenori. Oooo! Tos scenos sulėtintos. Blema, jis jau visas nusigėręs. Ble, 5 metrus nušokau vidury pachmėlo. Skylė nugarai, karočiai, bet gyvas dar. Viskas. Tau reikia pagalbos, broli? Man reikėjo pagalbos prieš 5 minutes. Aš maniau, kad tau viskas gerai buvo. Na, taip nesijaučia. Na, tau viskas tvarkoj. Klausyk, atrodo, kad mes pakeliui ten pro vreiką praeit. Gerai, gerai, kurmi. Jis visada viską mato, aš jį seku. Visur buvo visokie vrekai. Ir ne tokie, kuriuos tu sutvarkydavai lengvai. Čia buvo tokie užvertimai, kuriuos tu pereidavai gatvę, kad išvengtum. Nu jo, čia viskas labai užversta tam New York'e. Pilno šiukšlynų. Nieks neveikia visur. Žiūrėkit, koks išneštas vapšia namo siena visa. Geras vrekas. Back in Hoboken, jo. In New York. Oi, tas New York'as. Geriausi kvartalai tik New York'e. Šaudžiai, mirkit. Žiauriai daug reakcijos reikia. O, kaip pavariau. Peršoviau stuburą 5 kartus. O, čia kalašnikos buvo. CLS'ai labas. O, aš galiu kalašą pasimti, ne? Jo, kalašas zajebys. Ize kalašnikov. AK, KM7. Kaip gerai, kad tie skaičiai KM7 man primena Agent of 47. AK, KM7. Įdomu, kaip Hitmanui sugalvojo tuos skaičius KM7. Gal tiesiog pagalvojo, kad 47 gerai skamba. O šūdas, vos nenudvėsiu. Čia atrodo kaip Max Payne Remastered. Nu, bet čia ne Remastered, čia yra trečia dalis. Bet jis atrodo žiauriai gerai. Man buvo lag, kaip aš spam dariau. Ai, nu tai kam? Kai lagina, geriau komentarų nerašyti. Kas čia vyksta? Kažkokie metalo darbai? Šitie šūdžiai pjausti mašinas už kampo nuo mano buto praeitais metais. Visus praeitus metus. Praeitas buvęs mentas manį viską suprato. Gerai, šūdas, šitas mentas! Aš buvęs mentas, aš net ne mentas jau. Aš esu greičiau... Aš esu arčiau alkoholiko negu mento. Ta prasme, aš daugiau alkoholikas esu negu mentas. Kas yra žiauri. Eik tu kako, kiek čia jų. Pasasai, padėk man gal. Aš viską vienas turiu daryt. O, blemba. Eik tu, čort vazmi. Neįmanoma čia. Iš karto tik pamatai priešą ir turi jį nušaut. O, kiek skilučių. Tu ką nori, gal kažkokio kupranugario valties? A, jisai nori, kad pasikeičiau švarką. Pasislėpęs nuo šlapios dienos. Nu jo, aš radau vaistų. Kai jis paima vaistų šitam game, Maksas vis pasako skirtingą citatą, kuri yra dažniausiai, nu, tokia nejuokinga, juokinga citata. Nu, jis labai toksai yra didelis... kaip čia pasakyti, cinikas, Maksas Peinas.
labai tokio tamsaus, niūriaus požiūrio į gyvenimą, nes nu jo žmona mirė, dukra mirė, tai kaip jam kitai verstis? Nebent juoktis iš visko, taip pašaipiai. Joks momentos. Gerai, žodžiu, čia jau nebe juokai, man reikia susikaupti čia. Na, žaidimas sunkėja. Žiauriai sunkėja. Oh fuck, oh god, iš kur tu čia atsiradai? Su paltu kažkokiu. Stokis! Aš mirsiu. Nemiriau. Vos ne vos. Bet jau man penkilariai baigės. Viskas. Pabaiga. Aš maniau, kad tu čia viską žinojai. Geriau einam per tvorą. O tu manai, kad tau reikia padėti? Ne, o tau. Perkopt. Man tiesiai šikna peršovė. Jūs matėt? Skylė ant šiknos. Einam, amigo. Grinai raudona skylė ten, kur anusas yra. Bliamo Maksui nepavydžio, aš tiesiai į šikną skylę pataikė. Čia turėtų būti tyliau. Jo, čia gražu. Pizė, pagau viską turėjo pereiti, viskas kiaurai mano žarnas kulka. Aš matau, kad tau nepatinka iš šitos vietos išeiti. Ar tikrai? Klausyk, aš turiu draugų Queenuose. Galim čia pasilikti keletą dienų. Queenai. Ah, mano nemėgstamiausias rajonas. Noriu darbo, Maksai? Oh, fuck, man kaip šikna skauda. Nereikėjo sėstis. Klaidą padariau. Ah, bet tai čia geros tranzicijos. Karočiai, iš praeities į dabartį. Ir taip kaip sėdėjo, taip ir čia sėdi. Nu ką, mes tiete upiai. Maksai, klausaisi? Klausyk, aš tau plepėjau labai ilgą laiką. Jie yra grupuotė pavadinami Kratčia Preto. Krušuoklių grupuotė. O kodėl tu man nepasakė, kad jie tiesiog CS? Jie yra CS. Fabianai, jinai pagrobta jų. Krasa Preto, kažkokie krušuoliai. Bet tie vyrukai, kurie sugadino mūsų planų stadione, buvo paramilitariakai. Ir jis man atleistų už tai, kad nesugebu visko sekt. Tau nereikia nieko sekt. Vyriausybė neseka nieko. Jie įsitikina, kad niekas nebūtų kalti. O kodėl jie tai padarė? Mus tame stadione ten pakratė. Nes kažkas sakė jiems, kad ten būsim su daug pinigų. Be to, pinigai dingia. Aš tikiuosi, kad susigražinsim merginą mes. Jo, aš irgi. Bibi žino, kur jinai padėta dabar. Na, ten yra uostas toksai už pusės mylios. Turėtų ten būt. Čia žinoma, komandos sombra zona. Gerai, žinai, jeigu uždaryčiau savo darbą tinkamai, mes nebūtumėm čia vidury Bibi žino kur, ieškodami kažkokios mergos, kurią pagrobė. Na, mes taip patys savo sakom, tai mūsų kaltė. Ne, aš rimtai. Tuo metu, kai jie pagriebė tas merginas, aš buvau narkašinis. Tiksliau, apsigėręs. Aš neslystu žmogau, aš jau paslydęs. Aš blogas pokštas. Klausyk, mes dirbam privačiai apsaugai. Mes visi buvę kariai, buvę mentai, buvę blogiukai. Geriukai, tiksliau. Visi turim savo priežasčių, kodėl tapom buvusiais. O dabar galim viską sutvarkyti, gerai? Tai ką, viskas jau taip, pasakai magišką žodį ir mes jau modimės visos mūsų išvalytos. Ką, aš buvau pastrigęs savo praeitį taip ilgai, kad aš pamiršau kokie metai dabar. Maksai, baig svajot, čia jau atvarėm. Va ten, va, matai, ten šiukšlių krūva kažkokia yra, eisim pasiraus burgerių. Eik niekur, palik čia katerį. Kelios minutės end stream. Ne, aš dar kokią valandą streaminsiu, manau. Paskui baigsiu. Fuck, aš skęstu, blemba. Nereikėjo gert. Tik įbrido į vandenį ir jau skęsta. Nu va, ką, išbridau kažkaip. Jo, tikrai, kaip alkoholikui nedreba rankos ir dar tokiam, kuris ryja vaistus. Maniškai. Nu ką, baigiau faikį rūkyti, galiu eiti smaukytis toliau. Okei. Maksas Peinas atėjo sutvarkyti reikalų į džiunglės kažkokias. Aš iš viso per vietą. Lūšnynų milijonierius. Graži vieta tikrai, viskas sulūžę, apaugę. Pelėsiais ir kerpiam. Atrodė lyg pasasis mus atvedė į tinkamą vietą. Čia buvo čoperis, kurį komandos Sompra naudojo pabėgti iš klubo atakos. Jeigu Fabianus nebuvo čia, tai bent jau kažkas žinojo, kur jinai buvo, turėjo būti. Nu jo. Turėsim rasčiuvą.
3mm in abandoned boats, 24 hour challenge. Štai ir aš, kažkoks apsinarkašinis gringo toli nuo namų, keldamas bėdas vieninteliu būdu, kurią žinojau. Kairių oras blogėja, aš pamačiau buvusių gyvenimų visokias liekanas šitoj šiknaskyliai. Aš galvoju, ar aš taip pat nusibaigsiu kaip jie, ar kas nutiks merginai, kurią aš turėjau apgin. Nu jo. Gal ir ateis metas, kai ir aš gyvensiu tokiai landiniai. Nes aš nežinau, ką darau su savo gyvenimu. Rimtai, gert nėra gerai. Bet dabar čia net netrodo, kaip Max Payne žaidimas tokiose džiunglėse. A, aš turiu duslintuvą. Nice. Zaidys. Su duslintuvu tai smagiau. Aš neįsivaizduoju, kas buvo priekyje manęs. Nors norėjau būti visur kitur, čia aš turėjau būti. Aš jaučiuosi atsakingas, turėjau sutvarkyti šitą situaciją. Štai čia. Įdomu, kaip tai sutvarkysi vienas. Kaip visada. Su savo pistoletu vienu, smirdančiu. Ir silenceriu. Tas silenceris man labai ilgai nepadės. Kai čiūvas pamato negyvą čiūvą, visi žino, kas įvyksta. Nu ką? Pasiklausykim, kas čia vyksta. O, du bernužėliai stovi prie mašinos. Kodėl tipo niu čia tvarkai visą dieną, debilė, nemoki dirb? Ko tu čia mano aiškini? Aš nesupratau jų, bet neturėjau. Pigūs hūdai buvo tokie patys nuo čia pat iki Timbuktu. Ką dėjėlė, kaip sekas? Mėsos gabalas ant katerio buvo bosas. Serano, jie taip jį vadino. Panašu, kad mūsų įtarimai buvo teisingi. Fabiana buvo čia. Kažkur priešais toliau. Turėjau rasti ją greitai ir tyliai, jeigu įmanoma. Paskutinis dalykas, kur aš norėjau, tai tūsinti su šitais klounais. Nu, pasitūsinam, davai. O, tu bidarė, kas dit per šūdas? Žiūrėkit. Vagi, numuš to šūdus. Nuo ratų. Fak, turėjau nuslystinai. Ai va. Susimoviau. Nei, fak. O, šūdas, kaip susimoviau. Aš galvojau, kad po kitų ratų bus tas pakištas ten šūdas. No! O, tiesiai burnikė. Sugrūdau kulkytę. Ne bybiukas sugrūdau kulkytę. Maksas nėra toksai nedoras. Žiūrėkit, dar galima į vandenį įsilyst. Gan giliai, sakyčiau. Bet atrodo žiauriai gerai geimas, net iš arti visi lašeliai. Nu matosi, kad Rockstaras, čia labai aukšto biudžeto žaidimas. Aš matau net lašelius ant jo kaklo. Kurmi, looks so good. Man šitas žaidimas geriau atrodo už GTA 5. Aišku, jis netoksai didelis, bet blemba turi daug daugiau detalių negu GTA. Todėl, būtent todėl, nes šie mapai netokie dideli, tai daug daugiau detalių. O GTA išėjo sekančiais metais po šito žaidimo, penktas. Ir ant to paties variklio. Bet ten nėra tokių gerų tekstūrų kaip čia. Aš jau prisižiūrėjau pakankamai, kad žinočiau, kad Fabiana bent jau gyva. Jos pagavėjai netrodė kaip tokie malonūs tipai. Reikėjo man greitai jos kambarį. Hi, The Mist. Yeah, tokia akšė, gal reikėtų ją patvarkyti ir išmes pro langą? O kas tau yra, debilė? To plaukai man nepatinka. Eik, šik bežion žmogį. Klausyk, ei, tu pidurė, Dani, kur? Turi cigarą? Gali paskolyt? Negaliu paskolyt, užtat galiu paskolyt šitą tą. O, blėt, o, fuck! Viskas. Turėkit jis bėdą. O, fuck, jis dar gyvas. Kas per nesąmonį? Toks fun game atrodo, nusipirkau prieš kelią metus tingėjau žais. Nu va, tai kokio šūdo tu taip darė, čia toks smagus game'as. Tik sunkokas, aišku, ne bet kam jisai. Nu, nebent ant easy žaidė arba ant medium. O, vargšė, jo, kankina jie. Aš nenorėjau galvot, kas būtų nutikę, kas vyko ten per tą kamerą. Tik pasisivaizduo daug maž kažką. Jo, nes blemba, ką jie ten daro su jie, tai... Maksas net nenori žiūrėt. Tikėkimės, kad neprievartauja ten jie jos. Nes būtų žiaura. Man labiausiai šlykštu būna, kai merginas prievartauja. Tai yra pats šlykščiausias dalykas. Aš turėjau judėti toliau. Tikėjausi, kad rasiu Fabianą anksčiau ir vėliau. Jeigu iš viso rasiu. Ką, sugadinau kortų žaidimą?
čiūvai, atsisėdė savo kortam lošę. Aš žinau, kad kažkas už šito kampo yra... Lavonas. Dar bus lavonų? Manau, kad bus. Tuoj parodysiu, kaip moka Max Payne svaryti. Visi lavonai. Tik ne aš. Žinau, kad jis čia yra, aš girdėjau per ausines. Dešiniai ausį girdėjau. Čia vien tiek garsas reiškia daug. Oik tu ši... Gerai, viskas, neįsijauskim. Uhu! Lema, kai tos kulkos skrenda. Atrodo taip gerai. Kaip sekasi Virgilai, žiauriai gerai. Žaidžiu tokį kietą geimą. Max Payne 3, blemba. Jis kietai atrodo su tais šarvais. Niekada nėra Maxas Payne'as tokio... Mes niekada nesam jo matę su tokia uniforma. Dažniausiai matydom jį tik tai su ta savo odinė striuke. O čia jisai visą uniformą turi. Atrodo tikrai kietai. Senas pirdžius, bet dar smarvės turi belę kiet. Čia buvo tokie idėjai, kuriuose laikė. Aš jų pražiopsojau juos. Na va, per vėlai. Fuck. Mano mergikė pagrobė. Na, pažiūrėkim, ką gero rodo monitorius. Skausmas. Ar jums patinka skausmas? Skausmas galvoj. Pilvo skausmas. Pimpalo skausmas. Sanarių skausmas. Ir dar kažkokio šaudo. Žodžiu, išgerkite resaką. Interfektum. Paimkite biliulę į burną ir jūs būsite laimingas. Interfektum. Analgesiko dėdė verčia. What the fuck? Gerai, ANC žinios. Kas gero per žinias? Žiaurumai Panamoje prastėja. Paramilitarai atsakingi. Ten labai daug skylių buvo tame stikle. Čia kažkokie trys gopnikai sėdi su kalašnikovais. Teroras zonoje. Nepaisant vyriausybės bandymų stabilizuoti regioną, nieko gero nesigauna Lotynų Amerikoje. Sprogimas smurto Brazilijos didžiausiam mieste, Sao Paulo, publikavo iniciatyvus stabdyti kautynes tarp favelas gaujų. Žodžiu, nieko gero, visur gaujų karai ir korupcija. Nu, panašu į tikrą Braziliją, nes ten taip ir yra. Žmonių teisų organizacijos raportuoja daug žmonių dingusių mieste, kas yra keista. Labai žmonių daug nekreipia dėmesio į tai. Ir tai labai didina rezultatus Kamilos šitos rezultatuose. Kandidatas Viktoras labai greitai ten žodžiu auga jo balsai. Na, ir šiuo metu mes matom, kad ateina tropinių audrų daug. Bet visur kitur Marsolė ten šviesaulė. Wow, nu ką, vėl viskas iš naujo. Dar ir orų prognozę parodė. Jį idėjo. Jie kūrė kažkokį realybės šou su savo Paulo gražiausia žmona. Tikriausiai, kad padėtų išpirkos pinigų daugiau prisiteis. Na jo, nufilmuoja klipą, kaip muša merginą turtuolio ir tada paplatina tą klipą ir prašo išpirkos. Zajebysko ir mes. Bet tai ir nepasisekė jai. Aš tai nemanau, kad mes rasim ją gyvą. Ta Fabiana. Giovanna tai aš atsimenu, kad liks gyva, bet Fabiana ta blondinė tai... Menina paradačiodar, sušik to kalė, pora, čiup, čiup, debilė tu. Turėkis į burną. What the fuck, man. Kokia baidyklė. Net nepiščiau užsimerkęs tokios. Baidyklė. Štai čia jau buvo priešais mane. Girtas kvailys mane norėjo vaidinti. Bet aš susivokiau, kad būtų dar viena numirusi mergina, jeigu būčiau bandęs kažką daryti. Na jo, nes čia jau per daug. Oh shit, here we go again, jo. Grinai kaip ir San Andreso. Žinot ką? Aš negaliu čia nieko padaryti, kad žinant ant jų užmest. Nu po. Turėkitės bėdą. O oh, fuck, čia kažkas virsta. Nu ką, meta šok. Kur? Čia tokių gerų vietų yra. Šokas senas pirdžius. Turėkis į smukį gorilo veidį. Ir įgo.
Čia kažkas perkaitė. Oh, fuck. Kai čia tikroviškai padaryta yra, kad tarkim, kai tu nušauni žmogų ir jisai parkrenta, jisai dar toliau šaudo iš ginklo. Tipo, iš šito viso reflekso. Nes taip realybėj būna, kai tarkim, žmogus ant gaiduko turi pirštą padėjęs ir tu jį nušauni, tai tiesiog iš tos skausmo susigniaužia viskas ir pradeda šaudyti. Nu, žodžiu, tikroviškai padaryta. Tai va. Tai man patinka tikrai, kai čia būna, tarkim, ridenasi koks nors žmogus nuo laiptų ir tas ginklas nekontroliuojamai šaudo besisukdamas. Atrodo žiauriai gerai. Kas čia? Ačiū nuotraukos, nu va, gavau užuominų kažkokių. Marcelo, vadinasi, visi jie čia gerai organizuoti. Aš buvau kokaino fabrike, bet geriau liksiu prie antidepresantų. Atidariau duris į kitą pragarą. Nu jo. Bet nieko, vaistukai man padės išgyventi šitą peklą. Nusisa visą... Negana, kad alkoholikas esu, tai dar, blėt, vaistai padeda man. Duri savo efektą. Kas dar norit pašokti? Mirties šokis su Maxu Payne. Va, kiek čia daug jų lenda. O, dieve, ne. Šūdas jo, man baigsis tuo tie vaistai. Nagi, pora, kalė. O, tik a load off. Nužodžiau, 25 žmonės atsigulis. Nice. Palyginus, tai tikrai nedaug žodžiau iš tų žmonių atsigulis, nes aš šitą žaidimą perėjęs gal kokius 2-3 kartus. Tai keista, kad tik tiek žmonių iš viso esu nužudęs. Per tuos visus 3 žaidimus. Nu bet atsigulis labai pavojinga šaudy. Fuck. Iš kur čia į mane lesa? Tas viršgaidis ten. Lema nieko gero. Čia šitas mėšlo krūva. Labas Wolfuritz. Oi, peršovė ranką, blėt, kaip skauda. Pasitaisykim. O, granata. O, tai tau, blėt, smagumėlis. Ko man trūksta, tai granatų. Kiek aš žinau, šitame žaidime tu pats net negali granato mėtytis. Tik tais per multiplayerį. Lyg tais. Kas yra tikrai liūdna. Bet jie kvaili, blemba, jie net pro langą nepataiko, aš čia coverį turiu, tai man zin. Galit, kad ir milijoną tų granatų mėtyti. Aš mielai jas priimsiu. Fuck, dar vienas šūvis ir aš lavonas. Oi, kaip negerai. Viskas, miriau, tik iškišau galvą ir miriau, blemba. Žiauriai taiklus priešai. Kiek dar stream? Nu, dar valandą kažkur pastreaminsiu. O, dieve šventas. Sergėk mane viešpatie. Mergelė Marija. Gaudi granatos, snargiai. Oh, fuck, no. Let. Kiek čia reikia nutolt nuo tos granatos? Metas sulėtint laiką. Fuck. Kas čia buvo? Taisytis ginklą reikia. Aš tai visada tinkamu metu sulėtinu laiką. Kai taisaus ginklą, blemba. Mirk, blemba. O dieve, kiek čia tų goželių. Goželynas. Labanak, nothing ever. Sumautas goželynas čia. Judam. Turėkitės, krušo visą. Eik tu, navi, kas čia vyksta? Į nosį. Birkanosis. Aš nematęs Fabianą ilgą laiką jau. Bent jau nesiekiau jos dingusių pirštų pėdsakais. Jo, nes jeigu jai pjaustytų pirštus ir palikinėtų pėdsakus jos pirštų, tai tikrai nebūtų geras ženklas. Bent jau nenupjautus pirštus seku. Šiaip realiai, tai aš jokių nerandu jau pėdsakų jos. Tik kartais užmatau ją dar. Bet šansai, kad ji gyva dar, labai žemi. Labas, Zoitreksai. O, kokia vėliava. Aš turėjau toliau tęsti per šitas uostą. Čia Brazilijos vėliava. Bet įdomu, ką jinai simbolizuoja. Čia tipo kaip planeta kokia?
Aš niekada nesidomėjau Brazilijos vėliava. Aš norėčiau maišyti šituos alkoholiu, bet šitą ypatingą progą padarysiu išimtį, nes nėra alkoholio. Gaila, gaila. Kaip jis iš viso maišo tuos nuskausinime namuose su alkoholiu? Ta prasme, tu taip mirtum realybėj. Kiek aš žinau. Štai jie čia buvo. Turėjau nuojautą, kad kiekvienu, vis vienu žingsniu atsilikdavau nuo jų. Kaip prieš keletą metų. Gerai, reikia judėti. Turiu 4 painkillerius. Kokį čia ginklą užsimes man? AK turbūt. Geras ginklas. Ne pats geriausias, bet geras. Gerai, reikia pasiruošti. Aš nujaučiu, kad čia bus jų pilna. Aš juos užuodžiu. Va, pirmą jau matau. Pamačiau pirmą ir iš karto gavau kulką į birką. Nuostabu. Kas čia, fejerverkai? Liepos 4-oji? A jūs juokaujat, blemba? Kur mane vis nušauna? Va, vienas šūvis, aš lavo. Eik tu načio, kaip nesiseka. Reik susim. Šūdas. Kakutis. Ant pagaliuko. Fuck. Stokis greičiau, Maksai. Sakau, kodėl kai guli labai pavojinga, nes kol tu atsistoji, negali šaudyti visiškai. Nieko gero. Lavon maišiai. Ką, kaip ir sutvarkiau visus, nesvarbu, kad man jau beveik nėra gyvybių, bet aš dar gyvas. Kažkaip. Nissan kažkai. Kažkokiai smirdančio įlankui. Žuvų laivai čia. O, žiūrėkit, čia Golden Gunno dalis. Kaip aš čia seniau neatėjau? Šitokia akivaizdi vieta. Na ką, dvi dalis jau surinkau. Nežinau, ta nuotaika čia tokia niuri labai jau. Visiškas kontrastas pradžiai žaidimo, kaip ten viskas saulėta buvo. Kuriuo nebegaliu, užmigau jau vos ne. Gerai, žmogau, laban. Jeigu taip nori miego, tai eik miegot. Linkiu tau gerų debesėlių. Pala, aš palauksiu, kol jie čia atvarys. Va taip, va nafik. Stiliovai. Palaukiau ir čia iš tikrųjų gera pozicija buvo. Aš mačiau, kaip jie atplaukė, blemba, su savo girtu laivu. Girtas laivo vairuotojas, kapitonas Kablys. Viskas, tu irgi mirėjai? Dar ne. Vaimu, užnesi. Ai, kai atsiranda X'as, tada reiškia, kad mirė priešai. Aš tik dabar pamačiau, kad šitas žaidimas turi hit kill markerius. Fuck, ar rimtai? Aš tipo miriau nuo sprogimo? Kuriame aš buvau kokių 5 metrų atstumų gerų. Taip aš čia taip nudvėsiu. Filio de puta. Čia pati dažniausiai jų kartojama frazė. Tipo kalė kažkokia, apsikruškalė. Kažkas tokio. Filio de puta. Ese putana. Nepataikiau. Turėjau progą, bet nepataikiau. Kas žiauriai šitoj vietoj užknisa, tai kad jeigu tu įkrenti į vandenį, iškart gauni game over. Oh god. Šventa Marija, Santa Marija. Aš tik matau kulkų tas visas liekanas krentančias. Oh fuck. Visai pamiršau, kad ten anai pusė jų pilna dar. Kodėl aš vis netinkamų laiku panaudoju tą bullet time'ą. God damn it. Kokiai pozai. Du meilužiai. O, taip. Gražus vaizdas. Jie net panašus iš aprangos į netradicinės orientacijos vyrus. Sugulovai. Aš ant to peties užsigulsiu. Fuck, jis pats savo petį uosto. Kažkoks perkrypęs. Haha, nes ten iš viso degradacijai, depresijai. Sėdi. Karočia, meldžiasi dievui. Įrėmęs galvą į sieną.
Jo, Santa Marija, lemą tiek geri žiauriai pieskoniai. Mano mėgstamiausi. Kai aš buvau vaikas, žiauriai norėdavau jų. Nes ten taip gražiai rodydavo per tas reklamas. Ta prasme, kaip ant mėsos barsto juos, taip skaniai. Zoitreksai sveikutis. Bam! Į nasrus tiesiai. Kas čia į mane šaudo? Blet, vėl psichopatai kažkokie, iš kur jie čia visą tvaro? Užpisa mane, tą pilotą kapitoną irgi reikia nudėti. Dakniso mane, visus juos čia išžudyti. Viskas, nebėra šovinių. Ha! Jis įsirėžė, karočia. Sprogo laivas jų. Manęs kapitoną nušoviau. Nebuvo kam valdyti. Čia taip tikroviškai padaryta, aš net nekreipdavau dėmesio į tokias detales. O ne, man šalta! Kalė tau, tau dabar tau ne šaltis turėtų rūpėti. O! Jėsau, yes, kaip jinai atrodo. Maksai, Maksai! Šūdas, viskas, per vėlu jau. Keliom sekundėm pavėlavau. Nu jo, dar padegė kolonėlės, blemba. Čia vapščia kažkokia vietinė. O, kaip jis krenta. Tom ranko muistas. Ble, kažkokia uosto degalinė, nafik. Iš kur? Nežinau, kad kažkokie lūšnynų uostai turi degalines. Ką, viskas, aš dar vienas skenduolis. O, fuck. Labas, Paulai. Iš kur tu atsiradai? Raulai, ne Paulai. Maksai! Jis visą laiką atvaro paskutinę sekundę. Kas yra tu? Kur Fabiana? Bet, o jis tai nieko vapščia net nedarė čia. Jie paėmė ją katerį. Tenai, tiesiai priešais. Nesijaudink, laikykis. Po velnių man reikėjo laikytis. Visa operacija slydo mum iš rankų. Aš buvau per daug pasitikintis šūdo gabalas einantis į džiunglės vienas. Būtent! Kokio šūdo tu ėjai vienas? O, čia žiauriai gera vieta. Ai, čia perkaista tas ginklas, teisingai. Tokia gera vieta čia. Oh my god, su tais kateriais. Maksai, ruoškis! Lik ramus. Kas ten dar gopnikų dvaras visas? Šutvė. O, jūs vėmalų kratiniai, nacionalinė gvardija, blemba. Mes tu įsproksim. Sargi iš mūsų pasasai. Matau, matau! O, šūda šventas. Nieko, pastumsiu taburetkę. Wow, kiaurai namą. Gražiai čia. Pora. Gotta get a grip. Fabiana katerį. Megi, Maksai, padėk, aš negaliu, čia man šalta žiauriai. Užsičiaptų kalę. Stipena, o, cuk ten į šoną. Sekit juos. Nu jo, molotovais dabar pradės mėtytis, ble, ko man trūko gyvenime. Tai molotovų. Viskas? Tas kateris blokuoja mus nuo to, ko mum reikia. Man reikia gerai nusitaikyti į Fabianą. Į Fabianą šausi, psichopatitui. Negerai, labai negerai. Čia iš visų pusių šaudo į mus. O šūdas, kai man nudėta gaidį? Va, tą piderą, kur molotovus mėto. Negalim jos pamest. That's a lot of damage. Oh, fuck, ne. Oh, god. Kas čia bliauna? O, dieve, jūsų kančios net neprasidėjo. Jūs jau rėkit? Kas per šūdas? Nežinau, ką kad. Reikia pravaryti pro tą dikojų katerį. O, dabar granatom. Šūdas, granata, granata. Iš pradžių molotovai, dabar granatos. Viskas, variklis neveikia. Netrodo gerai. Šūda, žmogau, ką tu darai, blecha? Nežinau, aš šaudau, tu tvarkyk ten tą variklį. Psichopatas, blemba. Kas dar nori? Ten dar matau krušlių. Greičiau, užsivesk. Ves tu tą mašiną. Kas per mėšlas? Ai, nu jo, dar viena granata, net su šviesele. Sprok, tu kakia veidi. O, blėt, mano veidas. Šūdas. Jis viso veido nusivilo. Ten, bičia, ten! O dieve, iš visų pusių čia jie. Slow motion, sprokit, vėmalai jūs. Viskas. Maksas Peinas, vieno žmogaus armija, blemba. Kas per nesąmonė?
Tik jis vienas taip sugeba navi. Ai, va, dar ten bakas yra. Viskas užsidegė čia. Kiek čia žudau jų? 2 valandas rodo. Nu tai taip, taip. Tu tik džiaukis, kuo ilgiau rodo, tuo geriau. Viskas, išnešiau čia viską. Šūdas. Ei, sutvarkiau. Pačiu laiku. Žinau, kad to pavyks. Jau kai ramu, tai sutvarkė, o kai neramu, jį mušaudo iš visų pusių, tai pizė. Labai gerai. Matėjai? O, dar jų. Tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Pirmit iš to M60 kulkosvaidis, kiek suprantu. Weapon overheating. Jis negali perkaisti. Na, čia toksai standartinis, paprastas džiunglių pasišaudymas. Nieko čia ypatingo nėra tikrai. Kasdieną mes matome tokius vaizdus. Kaip 2 vyrai katerį išprotėję šaudo į 500 vyrų. Blet, su džipais, su kukosvaidžiais, su laivais. Čia jie! Mes grįžom. Ką prisivijom? Aš tikrai įsitikinęs, kad jie mūsų pasilgo. Pasusai to dešiniai! Filė de putė, išgraž gaidį, o va! Viskas. Prakeikimas! Numušė tiltą, tai nėra pro kur varyt. Šūdas turi idėją, pro aplinkui. Lema, čia mes iš paskutiniųjų dar bandom pasivyti ją. Atrodo, kad viskas, va, likimas grynai prieš mus eina. Nenori grynai, kad pagautume mes ją. Koko šūdo likimas man toks negailestingas. Aš turėjau tokį mėšliną gyvenimą. Greičio pasasai. Galiai, kad gali iš vandens pats kolinti tuos katerius man? Jo, nu nes jų geresni. Mūsų tai suklerės, blėt, variklis beveik neveikia. Plaukiam kaip, nežinau, dviračio greičiu. Dar lėčiau. Aš su dviračiu greičiau važiuoju, negu su šituo kateriu plaukiam. Jie turi armadą visą ten. Fuck. Pirmi, koks čia rūkas? Kas čia, Silent Hill'as? Rimtai, čia man į Silent Hill'ą panašu. Iš kur į mane šaudo? Nieko nematau aš. Aklai šaudau. Mirkit, blėt. Vaiduokliai jūs. Šėtono šmėklos. Brazilų turisto ofisas sakė, kad turėtumėm pasikrauti visko. Jai, viskas žino, pasirinkite kompaniją. Kompaniją. Brazilų turizmas. Ta vieta pilna buvo, kiek jų dar turi vyrukų? Kiek daug prašų vaikų nori geražių kedų? Taigi nėra sunku rasti jų. Na jo, lengva nusamdyti tokius. Matau Fabianą. Varyk prie jų. Gerai. Prives mus arčiau. Čia aš dedu galvą, kad čia nekalti vaikai šitie yra. Tiesiog jie, nu jie pakpirkti yra. Ta prasme, kad darbuotųsi čia tą Fabianą. O fuck, groptų. Nes kaip jisai sakė, kiek daug vaikų nori gražių kedų. O čia kurmi pilna vargšų žmonių. Tai tik sumoka pinigų ir viskas. Bet aš tuoj mirsiu. Šūdas, proksim tuoj. Turim pasitrenksim tuoj. Aš vos nemiriu. Šūdas. Kaskadiniai triukai. Max Payne 3 žaidime. Kateris perskrenda kiaurai kažkokią lūšną. Nu ką, metas trauk savo nuostabų į pistoletą brandintą 50 metų. Headshotus sudalint visiems, tik ne Fabianai. Viskas, išžudžiau beveik visus iš šeimos. Laikykis! Nu va, žodžiu, mėšlas nepavyko. Pabėgo tas nususėlis kažkoks. Hehehe, aš kabledantis. Maksai! Oh. Pasusai! Aš bandau žmogaus vis tą trantą. Pizda, viskas. Fabiana prasklydo, pravarė prie mūsų pirštus antrą kartą. Dar vienas įpratis, kurio nenorėjau ar nereikėjo man. Vos pagavom ją, beveik. Aš nemanau, kad turėjom pasirinkimo daug šansų. Niekas mums nesakė, kad jie visą armiją turėjo. Nemaniau, kad kas nors žinojo. Šis protėjas šūdas. Jo, visur beprotybė, bičiuli. Beribė beprotybė. Aš maniau, kad viso to atsikratęs buvau. Lengvas darbas, sakėjai. A,
Koks aš kvailas buvau, kad į šitą beprotybę įsivėliau. Dabar jisai gailisi tos merginos. Greičiausiai ją nužudė ten jau viskas. Nes dabar jau ji nepasiekiama, jau dabar vienas bybi žino, kur jinai yra. Nu ką, metas vėl nusigert, šį kartą iš viso zapad lovai. Ble, ta taurė, kiek aš čia geriu, ta stiklinė nesibaigė, ble. 50 stiklinių šiandien išgėriu. Surūkiau 5 pakus cigarečių. Nu ką, dar vieną stiklinę, akt, ble. Jau net nebejaučiu, ką geriu. Nebėra skonio, galiu tik gert. Bliama depresija žiūrėt man į, kiek jis čia geria. Net ta muzika liūdna. Viskas, užmigsiu, žiūrėdamas savo į ranką, uostydamas savo pažastis. Smirda. Visas aš smirdžiu. Bomžara. King Kongo kažkokį ten geria. Ten tipo skočas. Ne, blėt. Atsikelk, brolu. Maksai. Klausyk, kelkis, žiūrėk, kaip aš kietai atrodau. Sushi nusipirkęs. Nagi, niekšė, kelkis, aš atsikėlis. A ne? Neatrodo atsikėlis. Blet. Duok man sekundę, gerai. Aš negerai jaučiuos. Blet, žmogau, kas čia smirda pas tave taip? A tu bent žinai, kad taip pasitvarkyti reikia? Kažkokie supūsys kiaušiniai smirda. Baigti čia tuos bairius skaldyti. Aš nenusiteikęs esu. Gerai, atsiprašau, broli. Bosas nori pasimatyti. Tai davai varom. A ne. A to panašu lyg norėčiau varyt. Nu, pohai. Nagi, žmogau, neskubėk. Neįtikėtina, pizija. Aš girdėjau, ką sakei. Išsipizdavoja dar iš manęs jisai. Nu, duk man sekundę, aš negerai jaučiuosi. Labas, flikopderist. Mamdie. Labą dieną, šliundrė. Tie kekšiais visas mano. Esteli mano. E, kas tu yra? Ko tu čia vėluoji pastovi? E, pasikrišk. E. Jūs užėkti klaunai. Klausykite, atsiprašau, mes manim rizikuojam gyvybę su. Aš žinau. Visi norėjau žinau, kas vyksta ir kodėl. Jo. Atėdėl, kad mes esam turtingi ir laimingi, dėl to mūsų nekenčia. Aš daug padarau gero šitam mieste. Daug. Jo, labai daug. Kaip pragaras man, aš to sakiau vakar. Aš atgausiu Fabianą, galbūt varysim į Miami ar Genevą. Panašu, kad nieko gero, savo Paulet nieko gero čia. Aš manau, kad jūs nepasiduosit mūsų mieste, senjorė Branko. Jūs turite mano žodį, aš pagausiu juos. Klausykite pono Bekerio, ponė. Čia labai sunkus laikai, bet mes išgyvenę seniau. Kai būtų tėvas mirė. Tėvas mirė nuo širdies smūgio kekšenami. Taip, aišku, buvo niekam tikas mirtis, bet dabar kitaip. Man galas. Ji nėra mirus. Galbūt mums pasiseks ir mes jį sugražinsim. Aš galiu garantuoti, jeigu darysite taip, kaip aš sakiau. Aha. Čia jis iš tų ufe. Galbūt. Būk stiprus, brauliuk. Dėl savo žmonos. Aš žinau, kad tau buvo sunku. Bet viskas pagerės, kai aš gausiu visus pinigus tavo. Marcelo, pasisai. Mano sraigtas panį. Čia tu čia jau. Žinoma. Ponė Bekeri? Pavėščiaisime jūs. Ačiū. Atėliogo, ponė Branko. Ir aš pasakysiu šitą jums. Jums būtų geriau, jeigu jums tarnautų profesionalai, o ne kažkokie mėgėjai šudo gabalai. Vau. Aš viską supratau, ką jis pasakė, pideras. Amadorė tai amateur, mėgėjas, tipo. Aš turėjau daug planų, Maksai. Argi ne visi turim. Aš buvau gimęs gerai fortūnai. Kartais jaučiasi lyg. Nieko gero nepadariau, tik be turtų visų. Varšoj kaly, šaly. Žmonėms, su kuriais kalbuosi, jie mato tik pinigus. O mano žmona, aš nesu naivus. Jie manęs nemyli dėl mano kūno. Tai aišku, dėl pinigų. Na, nepaisant tavo geros fortūnos, tada bent geras vyras esi. Ar ne? Nežinau, aš bandau, bet bent galbūt aš tik dar vienas turtuolis kvailys, kaip ir kiti mano draugai. E, ponė, ponė, atėjau pas jūs kažkoks senjoras, ponas De Silva. Sikrušo tegau jisai.
Final Fantasy streaminai? Ne. Dar vienas mentas nori pensijos. Numano, kad krūva šūdo jaučiasi populiari, nes esu musės? Pažiūrėk į mane. Aš esu betvarkė. O kas čia per garsas? What the fuck, jau čia pipsiu kažkas. Jau užminavo. Šūdas! O ponė, klausykit, aš nerdas. Aš labai viską žinau, tai papasakosiu jums. Ten prie įėjimo pydarai kažkokie. Matau. Ofisas neužsirakino, o į pastatą lenda vyrai. Nu jo. Pakišo čia viską. Niekas neveikia. Yra būdas perkrauti sistemą. Jeigu aš galiu nusigauti į serverio kambarį, galiu viską gražinti. Keista. Tu sumoki $1 milijoną. Nusiteki, kad paspausi mygtuką ir visos problemos išnyks. Na tai buvo tik tais niekam tikęs šūdas. Ir niekam tikęs pasitikėjimas. Man jau baigta, Maksai. Leis mums spręs, ponė, užsirakink čia ofis ir sėdėk ir bezdėk. Netadaryk durų, nebent žinosi, kad čia aš. Einam. Turėčiau perkoti sistemą, jeigu tik galėčiau į serverio kambarį patekti. Kas čia vyksta? Nesijaudink, viskas gerai, šitas nerdas viskas žino. Klausyk, sėsk už stalo ir nieko nedaryk. Nu gerai, ir iš karto į veiksmą, blemba. Eik tu kaku. Žodžiu, čia yra žiauriai sunku. Labas, narrator. Žiūrėk, kas čia vyksta. Sušiktas Max Payne'as. Kas dar čia norit? Niekas? Aš žinau, kad čia kažkas dar yra. Pidras man kovo poja peršovė. Aš vos nemiriau per jį. Ką visi išguldyti? Ha? Maksai? Maksai, aš jau priešikau kelnes. Jo, čia saugu, klausyk. Man reikia serverio kambarį, kad nuvestų mus. Kokia tu šūda, tu tai debilė tokia esi? Nežinau. Gerai, einam. Ateinu. Jo, jiems patinka visur lyst vyram. Tikri sargybiniai buvo jam užmokėti pinigai. Ir jie mus paliko. Labai fantastiškai guodžianti mintis. Mus paliko vienus mirt. Pastate. Ir pasiuntė savo palydą. Teroristai. Smagu, blėt. Kaip čia tikroviškai tas stiklas dūšta, atrodo taip gerai. Lemba, net tarkim perėjini ir tos visos šukės skirtingai, ta prasme, krenta. Netrodo gerai, turim judėti. Gerai, girdėjaugi. Duok man dar vieną uzi pasimt. Yra, o, čia 5 dolerių yra. Vat kodėl reikia čia kartais patyrinėti aplinką. Galiu persirinti, o, nice. Kulvirsį darydamas, duris atidariau. Dvigubą naudą. Šitas kodas turėtų mus įvesti į tą kambarį. Davai, greičiau, sek, aš akiniuotis atškarikas nerdas. Smagu matyti, kad ta sistema žmonės nekviečia jų. Wow, fuck. Gerai, žodžiu, prastai čia. Nerai, turiu tau kaip dirbančiam apsaugoj žmogui turėtų būti labai aktualu šitas žaidimas. Nors tu, aišku, nebėgioji ir nešaudai nieko. Bet vis tiek. Jis irgi yra asmens sargybinis, nu bet asmens sargybinis, ne apsauga, bet vis tiek. Apsauga. Rytoj šiulė nereik zajebys. O, geras, nes rytoj nedarbo diena, teisingai. Bendrai ir taip šiuliai durnių volioju. Iki kokių 3 žiūrėt. Labai gerai tau, man irgi rytoj į darbą nereikia. O, helipadas. Gražus planas. Kažkos architektas nemenkai pasidarbavo. Nu ką, kas čia gero vyksta? Serverio kambarys iš tų kubikulių yra. Gerai, kukulį, tūpk. Gauruotas kukulis. O, atsiprašau, nestumdyk manęs. Kur tas pydras yra? Sur ieško jie čia, nežino, kuris tiksliai. Aha, vadinasi, jie neturi šito pastato planų, kad jie čia visur vaikšto. Nu, kas toliau? Šitie klaunai buvo tie paties samdomi ginklai, kurie mūsų stadione mus užpuolė. Krašė preto, juodasis ženklelis. Dešiniarankiai paramilitarai šūdo gabalai. Tikiuosi, jie tokie kaip aš. Ar jie ieškojo dar vieno čekio, ar darė verslus su brankais? Žiauriai įdomus, teko net įveikti visą jį. Jo. Aktualu čia tau labai, kas čia vyksta. O dieve, blema, what the fuck, jie nemirė.
su šarvais, o... smirdantys kakalai. Ne, čia nieko gero nebus sėdint vienai vietai. Eik tu ši kurmi, neįmanoma. Neįmanoma čia išgyvent, tu. Eik tu kaku. Judėt reikia, pastovi judėt šitam žaidime, jeigu nejudėsi, pizė tau. Mirk, jetšotas tiesiai. Viskas, dar vienas lavonas. Į galvą, uuu, yeah. Nice, headshotų dalintojas, 3000. Ei, aš toks kietas robotas, blėt, kad šaudo be nepriekaištingo taiklumo. Mes galim padėlėsti dar keletą minučių, įsitikint, kad jie negyvi? Nagi, nesijaudink, aš tai prižiūrėsiu. Vaškas vaikas buvo prišikta kelnis, bet aš jau maniau, kad barasčiausią dalį mačiau. Ir į serverių dalį kambarys ten. Tau gerai sekasi, einam, kar klausyk. Klausyk, aš nemaniau, kad man bus tokia diena, kai aš pabūsiu ryte. Jo, žinau. Faktas toks, kad aš pripratau ginti Branko dideliam blogiam pasauliui. Mes nesitikėjom tokios situacijos čia. Nebam pasiruošę jai. Aš negalėjau vaikui to sakyti. Na, jeigu pasakyčiau, tai iš viso jam paranoja kiltų. Kažkas man sakė, kad šitie vyrukai neturėjo apsaugos clearance'o. Maksas kaip išgeriantis labai gerai juda. Jis geriau už mane juda. Va, granatą norėjo mest. Taip gerai, kad jam nepasisekė. Le, čia sunku. Ok, čia sunku. Tiesiai į burnikę. Patiko? Mėšlo gavalėtų. Anas dar ten kiša snapą. Ten dar tu jie. Tu načio, kiek čia dar jų? Granatą padėjo. Psichopatai, bliamą granatą padėjo pas save. Pirmi, iš kur jie žino taip gerai, kur aš ateisiu? Kas čia šaudo? Kažkas da... Ten! Viskas, mirė. Gatavas. Huuu! Smagu mėlis. Bliamą, vienas šiuvas sutvarkė visą gaują karių. Senas perdylas su kostiumu. Peršauta pietim. Nu, nugara tiksliau. Ir koja. Kaip aš dar pabėgu, skėlė koja, bliamba. Nagi, judėk. Svarkysi šitą mėšlo kratinį ar ne? Duok kelias sekundės. Turėčiau perkaut sistemutę ir viską gražinti vėl online. O gal kaip Drobanko ofisas, tik svarbiausia. Turėtų užrakyti viską ten, jeigu veiks. Gerai, kad ir ką tu darai greičiau. Aš prastarylysiu į pastatą ir grįšim pas Rodrigo. Aš o normo mirštu kokius 5 kartus, o aš o net koro žaidžiu. Ir nenumiriau nie karto. Apsaugos sistema grįžo online. Viskas sunkėjo mūsų fanų klubai nuo čia pat. Panašu, kad tą perimetrą permuš nebuvo sunkiau negu perėnant pro paradinius vartus. O kam reikia trojos arkliui, kai ar armas yra jau pajungtas ir armija kažkokia yra kekšė. Gerai žodžiu, whatever. Make sure he hadn't checked out. Aš galėjau patikrinti ir įsitikinti, kad jisai neįsičekino pats. Įsičekino, tai turėjo omeny mirė tas Branko. Nes jeigu jisai įsičekintų už savo kambario, jis būtų lavonas. Ten yra jo panikos kambarys. Maksai! Šitas vyrukas dirba ant sistemos. Gerai, užsirakyk savo viduje, lyg ten vietai. Nes mums pasirūpint visko apačioj. Kai jie suvoks, kad jie neprisigaut prie tas, tai neturėtų atsitraukti. Bandyk visai nesunaikinti tos vietos. Susitelkim ant likimo gyviems. Pone. Nu, o jam svarbu dar turtai. Eina nachui tie turtai. Na ir viskas, jis buvo saugus ten. Va, man reikėjo įsigauti į svetainę ir išvalyti viską. Kad ir kiek tai buvo verta. O kas jeigu į tom jo kambarį yra koks pideras pasislėpęs? Jie galėjo tu mane invoicint. Ką reiškia tas invoicint? Tipo čekį duot už vaistus. Jo, nes invoice yra tipo čekis. Kaip ir examine photos. O, trijulė brolių. Tas vidurinysis yra pidarastas. Viktoras Branko, išdavikas. Jam reikia tik pinigų. Beveik viskas dėl pinigų vyksta, kaip ir daugumoje žaidimų. Nu va, pačia mergaitė buvo negyva. Peršuta per galvą kažkokio herojaus, kuris kovėsi su turtuoliais. O vieną vienišą sekretorę.
O, oh, fuck. Visa palyda. O, vairuok, Petrai. Jo, kazlai, šaudyk. O, taip. Ble, tuoj varysim pro paradinės. Tiesiai turim. Su džipu. Psichopatai, ble. Mirkit, šūdžiai. O, ne, dar tas bandė vairą prilaikyt. O, kas čia per kritimas? Gervės kritimas žemyn. Fuck, ne visus nušoviau. Aš tik dabar sumačiau, kad čia man reikėjo šaudyti juos. Gerai, nesvarbu. Visi imam. Tas lavonas, tas lavonas, tas lavonas. Kas dar norit lavonais būt? Turėkis, nafi, krušą kulkų. Snarglytų. Lema, kaip atsivėpas jos tos mėsos. O, šitas rimtas. Kas čia, blėt, iš viso per šarvuotis? Čia rimtas, blemba. Su kažkokio pirmo pasaulinio karo kulkosvaidžiu atėjo. Eik tu načiu. Lygtai svargau čia, jo, aš ant hardcore žaidžiu ir pizė čia, kur me dar lengva palyginus. Na bet aš tuoj mirsiu, nes jis nesveikas yra. Va. Čia neįmanoma, man baigėsi šoviniai apkaboj. Žiūrėj, sunku tą pydarą nudėt yra. Tas šarvuotis, jie kiti tai pokai, bet tie šarvuočiai tai... Žinai, nereikia man jo apibėgti kažkaip. Gerai, žodžiu. Pabandykim iš naujo. Pasimkim gal geresnį ginklą. Turėkis, jam į galvą reik šaudyti, kiek atsimenu. Va, ir viskas, mirė jisai. Na va, fucking easy. Čia tik į galvą šaudyti reikėjo. Atrodo, kad mes jau matėm blogiausią dalį. Liftas mane nuveš į Rodrigo ofisą, kur galėtumėm išlaukti viską. Aha, išlaukt. Sėkmės. A, 12 šotgunas. Jo, bet čia automatinis šotgunas, kur... Čia rimtas ginklas. Panašu į... Man tai čia panašu į pirmo pasaulinio karo kažkokį kukosvaidį. Bet čia šiaip panašu dar į tą, kaip jisai vadinas... Kur per Resident Evil yra tas visas, ir per Hitmaną pirmai yra. Tas, nu, su blynu tokiu šotgunas, kurio pačiu įsistato. Sweeperis, kažkaip jis ten vadindavos. Ne sweeperis, o French Pass, kažkaip, žodžiu. Prižiūrint tavo streamą, žiūrėjau filmą Laukinės aistros. Ne, o apie ką jisai? Kas ten toks per filmas? Skamba labai romantiškai. Ką, aš antro karto perėjau. Nežinau, kuo aš ten rasiu viršui, bet jaučiau, kad nebus kažkokia striptizo šokėja iš torto išlendant. Signore Branko, Signore Branko, negaliu su juo susisiekti. Apsaugos durys užsitrigerino, jis neiškleidė nei garso. Rodrigo, čia Maksas, atidaryk, girdi mane? Negirdi, viskas pizėjau. Viskas, nėra jau jo. Branko, atidaryk! Aišku, bus kažkas viduje ten pasislėpęs. Bandysiu nusigauti per bokštą. Ras asmens sargybinį ir dink iš čia. Žinau, kad buvo kitas kelias per viršų. Biškį prabanga, kuri... neleido turtingiam žiūrėti žemyn. Nes turtuoliai labai mėgsta aukštyn žiūrėti. Nu ką, įvedžiau savo slapto koduką. Rodrigo! Rodrigo! Kur esi? Rodrigo, blėt! Viskas, mirėjau. Aš sakiau, kad kažkas pasislėpęs buvo viduje ir nušovė jį. Protingai padarė, blėt. Palaukė, ko užsirakino ir nušovė. Bet klausimas, kaip jis išėjo? Aišku, jis buvo negyvas. Vienas šūvis, švariai, profesionalus darbas. Pradėjau ieškoti įkalčių. Jisgi detektyvas buvo. Maksas. Tai jisai, blėt, jis ne vien... Jis ne šiaip savo. O, akinant iš šviesa. Negalėjau nei vienos kameros patikrinti. Atrodo, kad diskas išimtas buvo. Kažkas bandė viską nutildyti. Bet kodėl visi vražiavo keurai per sienas kitoje pusėje? Nei merginos neišgelbėjo, nei paties vyro. Fabiana. Net jeigu tas vyras, kuris mane įdarbino, buvo negyvas, jo žmona vis dar laukė. Galbūt ją būtų galima išgelbėti. Galbūt dar kažką gero. Šūdas. Nukrito nuotrauką. Nuotraukas paimdamas, kažką aš pamačiau. Bomba! Užminuota, ble, eik tu načio! Jis dar būtų pagėris. Na jo. Pagėris būtų ir sprogęs, nakai.
Viskas. Aaaa, skauda ranką, blėt. Visas dega. Tik tai sakla sėkmė reiškia, kad nefatalinis sprogimas buvo. Būčiau buvęs ilgiau, būčiau buvęs lavonas. Trileris kriminalinis apie 8 lemus ir kas juos gaus. Aaaa, seksy mergų ir porn, wow. Skamba labai suaugusiai, suaugusiems vyrams. Nuostabu. Aš nebuvau padegtas, bet mane sutraškins iki mirties. Visur popierėliai skraido ore. Pažiūrėkit į mane. Man buvo įsakyta ginti du žmonės. Vienas buvo laikomas kažkokios skyliai, o kitas sėdėjo vėsaus stalo su skyle galvoj. O mano čekis tirpo kažkur pastate. Nu, nes ašgi jam dirbau, tai čekis kažkur pastate turėjo būti, nes šiegi jo būstinė. Šūdas, jeigu aš gyvenau, tai būtų pergalė kažkokiam nekompetentingumui. Nu jo, nes aš grinai čia nekompetityviai pas viską. Vočia! Kas tau yra? Vaikas, kuriam nepavyko, pizė. Aš turėjau pajudinti šitą lavoną ir priversti šitą bailį išmokėti. Atim ginklą iš šio, nes jis pydras kurmi nušovė jį. Kokio mėšlo. Vaiką nušovė kurmi, bailys kažkoks. Kam jis jį nušovė iš viso? Debilas kurmi. Gerai, einam. Aišku, visi aplinkui mane lavona, aš tik vienas gyvas. Dar jis prisidengia kaip tikroviškai nuo tos ugnies, nes čia toks karštis, kad... Žiauriai tikroviškas geimas. Kas toliau? Pistoletą. Man geriau kaip tik pistoletas. Wow! Kurmi, viskas čia griūva. Tik ne aš. Cirkelė vos nepražudė. Rodrigo ar ne? Fabrikas Branko visas griuvo. Tiesiog ne to žodžio prasme. Fabrikas. Žuvų fabrikas. Branko. Rodrigo Branko. Aš čia pydaras dar kurmi degantis. Nes nepaisant jo manierų, aš padariau jam paslaugą. Kurmi pydaras dar mane nužudyt bandė degdamas. Netrodė kaip kambarys, kur Rodrigo darė multimilijonės sandėris. Čia atrodė kaip šiknaskylė deganti. Empūra! Ką jie čia bando padaryt? Nustumt stalčių kažkokį? What the fuck? Ai, nes jis tipo kelią blokuoja. Šūdas. Šūdas. Šokt reikia. Šokt. Aš negaliu šokti iš kadario. Eik tu načiu. Negaliu dviejų ginklų pasimti į rankas. Kodėl? O, jį gavo su blind fire. Holy shit. Nice killas, sakyčiau. Aš jau kulveršių negaliu daryti. Bėė, dūstu visas. Vienintelis būdas buvo nustumčiu tą mėšlą. Quick time eventai. Kažkoks kabinetas bylų. Man jis patiko, nes buvo dachuje plot twistų. Čiu, aš jau iki galo nesuprantu. Tingiu mąstyt, kadangi mąstymas sunkiausias darbas. Wow, rimtai? Tu net nesupratai filmo, kurį žiūrėjai. Rimtai, žmogau, tau reikėtų paaugt pirma, tada žiūrėti tokius filmus. Nes nesupranti filmą, paskui iki galo žiūri, tik tai supranti veiksmą, bet nesupranti, kas įvyksta ten. Žinai, va toksai, tokia tingi sekmadienio popietė. Sekantis triukas būtų kažkokį aktą daryti su vėlute. Kaip gerai, kad niekas į mane nešaudė. Bet jau geriau man būtų šuvis į galvą, negu lėtas apkepimas iki mirties. Kaip kepsnys koksai. Jau geriau man šautų į galvą kas nors, negu kad iškepčiau čia. O, blėt! Visą laiką krenta man viskas po kojom. O, blėt, strėnas mano. Ojojoj. Šikna skylę susitrenkiau. Kažkas priešais buvo labai sužeistas. Jeigu jisai nemirė prieš manį, prieš jį nusigaunant, aš gaučiau atsakymų iš jo. Šliaužė dar. Nu, plikas šmikė. Aš pas ginklą pirmas atskriačliaušiu. Viskas tau, pizė. Aš galiu eit, o tu negali. Ei. Kodėl? Ką? Kodėl Rodrigo Branko? Kodėl? Kas? Pydarė tu, kodėl tu nužudėjai Rodrigo Branko? Mes atėjom nužudyti tavęs! Dėl to, ką tu padarėjai mums! Tu žaidėjai tiek daug mūsų!
Kokia priežastys turėjo meluoti tas vargšas niekšas? Jis būtų miręs nuo šoko arba nuo kraujo netekimo per pusvalandį. Net jeigu aš nebūčiau palikęs jo ten degti. Dar ginklas siekia. Kur Fabiana? Ką? Fabiana Branko, kur jį yra? Komando Sombra ją pagavo, ten į kalną įnešė ją. What the fuck? Tada į kalną ir man reikėjo varyti, kur gauja buvo laikoma. Man reikėjo išsiaiškinti, kas naudojo šituos klounus per kažkokį frontą, kad nužudytų Rodrigo. Už pakarpos tempia kaip kokį šleivakojį. Žodžiu, ne juokai čia. Nu ką, metas vėl nusigert. Šį kartą dar intensyviau. Ble, dabar viso butelio neužtenka. Kokia betvarkė. Rodrigo Branko buvo negyvas. Fabiana buvo laikoma įkaite. Aš neįsivaizdavau, kas buvo dėl to kaltas. Jaučiuosi kaip kvailys. Buvo prakaituotas, pilka plaukė betvarkė. Pražilė šūdo gabalas. Šita vieta mane būtų irgi nužudžiusi. Aš jau mačiau viską. Jau kokie plaukai pasi. Aš nusprendžiau, kad aš mirsiu blaivas, o ne negyvas, girtas. Pizė, čia tai geriausia scena. Meta butelį ir pats parkrenta. Metas buvo atsimti kontrolę iš to, kas mane bandė nudėti. Jeigu aš jų neišskiešiu, tai bent jau mano vidur gyvenimo krizė. Juos įtikintų, kad aš buvau pakankamai kvailas. Tai buvo vienintelė mano viltis. Aš žinau, kad neteisingai galvojau. Aš gėriau ir painkillerius jau daug metų lakiau. Aš turėjau auglį kaip kažkokia prancūzų gūs, žasis. Labana, CLS-ai. Metas apsiskūrint. O, CLS-ai jau išeini. Viskas, nusiskusi plikai, blėt. Būsiu kaip Hitmanas. Na, nebuvo tobulas skutimas. Iš tikrųjų, net nebuvo visai geras skutimas, bet turėjo tikt. Wow, atrodo kaip dėdė. Bent jau aš žiūrėjau tinkamą kryptim. Aš ką tik pasenau 20 metų. Nusėmiau pleistrą. Ką, mirsiu blaivas. Metas sandėrį daryt. Čia žiauriai jokingas filmukas. O, tie pydarai atsisėda. Vat, sukčiai pydarai. Sveikas, Viktoriu. Ką, Maksai? Tu gyvas? Aha, žinoma, kad aš gyvas. Aha. Mes nežinojom to. Mes pasiklydę, Maksai, pasimetę. Mūsų brolis man buvo viskas. Aš suprantu, tai klausyk mano žiauriai kiti akinukai ir čia labai spigina saulė. Labai norėčiau trumpai kalbėti su tam kiaušaveidį. O kas nutiko, Maksai? Nežinau. Mano žiauriai stilio vėkiniai. Kažkurie vyriukai iš krašio preto atėjo į pastatą. O aš su asmens sargybiniu ten pisomis su jais. Kažkas asasinas atėjo ir nužudė to brolį. Bent jau tai, manau, tai viskas įvyko. Ne, tu jūs nužudė, tu nužudė mano brolį. Ką tu čia nusipėsi, pydarė? Aš suprantu, kad tu esi nusivylęs, bet kodėl aš tai daryčiau? Kad gautum jo pinigus, paimtum jo pinigus! Ką aš gavau jo pinigus, Marcelo, pašau, galvok! Aš dūriau savo subinę jūsų šeimos. Aš gelbėjau to gyvybę du kartus, daugiau. O dabar aš atsimsiu Fabianą. O kur jį yra? Kur Fabiana, ką? Tokiai vietai Nova Esperanza. Ten, kur ispanai šoka. O kaip tu žinai, tai Maksai? Pydaras. Vienas iš kuračio priedo man tai pasakė prieš mirdamas. Šo, atvės mūsų sesutė atgal pas mūsų Maksai. Mūsų šeima jau sudraskyta, kaip šiknas skylė mano. Nu, mano labai modni akinukai, tai aš pasivaikščiusi. Čia man spigina saulė, blėt į plikę, aš tuoj gaus infarktą nuo saulės smūgis. 50 laipsnių Celsijaus. Nu ką, aš atėjau į Sao Paulo, čia žmonės iš karščio gulėjo ant grindų ir kentėjo. Sveikas, Gustai. Jie bandė save numalšinti savo troškulį su kokteiliais ir helikopteriais. Pirmą dieną buvau per daug metų nuėję šalin. Jis panašus į tą čiuvą, jo, panašus. O, braziliškas repas. Esta muerta chiquipasa que ta filha de puta. Esta le muerto. Walter White.
deal methamphetamine with awesome glasses. Yes, and my super barzdikė. With my plikė. Ne, neįsivaizduoju, kur aš einu. Nusprendžiu eiti tiesiai į kažkokį gatvės tūsą. Ten visi reidžino. Arba taip, ar kažkoks kitas kvailys ten būtų nusigavęs prieš mane ir buvo paaukotas rituališkai. Aš turėjau geresnių idėjų, bet turėjau ir prastesnių. Lyg priimdamas šitą darbą iš viso. Kas tau yra, pliko šūdė? Nieko aš piktas. Mano akiniai kieti. Žiūrėkit visi į mano akinius. Gringo amerikonas plikas. Varyk iš čia vaikė. Maro, čia gi iš valstijų tu, a ne? Turi babkių? Turi, kalbė angliškai. Aha, falio sim, labai gerai. Tu žinai, kur šita mergina Fabiana? Pažiūrėk sekundėje. Žinau, daug merginų, seksualių, ateik čia, ateik čia. Šį čia, pašniosim. Kur tu eini? Palauk sekundę, kur ten eini? Čia lyst. O, taip, ateik čia, va, čia, į landynetą. O, fuck, nu gerai, einam. Aš turtingai atrodantis amerikonas. Ateik čia, davai, į šitą alėją, visiškai neįtartina. O, blėt. Tai kažkokia labai siaura vieta. Bent jau radau savo turizmo gidą. Amerikietis pasiklydęs Brazilijoje. Su akinukais nuo saulės. Zajebys. Sėksiu kažkokį futbolininką. Štai kaip aš matau, yra du tipai žmonių. Tie, kurie leidžia savo gyvenimus, bandydami pastatyti ateitį, o tie, kurie leidžia savo gyvenimus, bandydami atstatyti praeitį. Per ilgai aš buvau pastrigęs tų tarpę, pasislėpęs tamsoj. Bet ką aš iš tikrųjų darydamas ten, dariau vaikščiodamas su prasta šukuosina ir juotingais marškinėliais. Aš bandžiau kažką sutvarkyti, aš buvau tiesiog sugadinta situacija. Bandydama kažkokią kontrolę, deliuziją kontrolės pagrėp. Žodžiu, nenorėjau nieko pripažinti aš. Kaip sekasi? Jo, šitą žaidimą žaidžiau kažkada, čia zajebys geimas. Nu, Max Payne'as yra Max Payne'as. O, papai, papai! O taip, papai ir subinikė, geri! Pašokit visi ir pažiūrėkit. Į apvalumus mergų, o taip. Įmerkite akis į jų papus. Taigi, aš įėjau į kažkokį gatvės tūsą. Tai buvo tokia realybė, kurią amerikiečiai sumokėtų belie kiek dolerių, kad pamatytų. Čia vargo vietos tapo turistų atrakcijos, kur jupiai šokdavo iki nusigėrimo, karočia. Aš jaučiuosi debilas kaip koksai. Aš pasilgo alkoholio. Ne tai, kad buvo svarbu. Blaivas ar girtas, aš vis tiek buvau sunkiai po priedangą. Aš įsikišau šitoj vietoj kaip vienuolyvį, kažkokį vienuolynę, kažkoks ten gatvių vaikščiotojas. Narkomanas. O, tai, kritinu lašinikus. Subiniukė. Eik toliau, karalio, pimpagalvytų. Kaip tu čia, iš kur atėjai čia? O, kokie gražūs sakiniukai. A? Nori, kad sugrūšiu šitą akį tau iš šikną? Į anusą? Davai, pragrėšiu tave, pydarė. Klausyk ramiau, bičiulį. Amerikietis, o ne, kalės veikas. Klausyk, nenorėjau įžeisti. A, tu pydarė, mane, kad tu toks kietas amerikiečių pimpalė. O, ačiū, kad atkinius atėmė mano. O, taip, aš dabar keičiau, atrodau, ką? A, ne, gučiai akiniai, pizė, zajebišė. Atims ir ginklą, pimpagalvį? Nori, kad tau, blėt, ištaškyčiau kiaušinį vyną? Atsiprašau, aš. Jo, nusimsiu tą šūdą. O, geras vyras, atidavėj viską, ką turi, gražų laikrodėlį. Pagal viską. Reikia pažiūrėti į tai kaip į gerą outcome, nes aš buvau giliai gaujų teritorijai. Šitie vaikai buvo žauginti, nekenčiantys tokių klonų kaip aš. Žodžiu. Jie čia nekentė man tokių kaip aš, tokių turčių iš Amerikos, nors aš net neturčius. Bet aš palyginus jiem, tai esu turčius. Nesgi Amerika, žinai, visai kitaip ten. Čia taip lemba savartynas. Viskas skęsta, poverty, skurdas. O, labas, balkoninė moteriškė. Galėtum duot man šaltibarščių tokią karštą dieną. O vaikai savo futbolo lošia, išlindę ką tik iš gimdos. Nuostabu. Kas čia vyksta? Vietinis susibūrimas, žmonės šnekasi savo, o kažkoks plikas baltas šūdo gabalas vaikšto, bibi žino ką darydamas čia. O tai juokinga, kai jau tuos akinius nupiso. Atrodė taip juokingai.
tuos akinius paėmė, tiesiog kaip kokį šūdą nuėmė nuo veido. Klausykite, mokat inglės? Aš biškį pasimetęs, perdido, estau, bandau žmonių klausti. Kas čia tau yra, pimpa veidė? Nesuprantu, man reikia telefono. Bora, publiko, viešinio. Tokios informacijos čia turistų, kas čia mes tau turistiniai gidai? Na, jeigu jie man nepadės, tai kas jiems juos kaltins? Aš kvailas amerikietis, kvailoj vietoj, kur kvailiai amerikiečiai buvo netokie populiarūs. Man reikėjo pačiam rasti kelią iš šitos peklos. Tai va, mane nepadeda jie. Nemoku net kalbos gerai. Žiūri kaip į kvailį. Žodžiu, mėšlo krūva. Atrodo lyg prieš jis buvo baras. Ironija buvo visai nepamesta. Aš maniau, kad man negyvam blaivumas nepravertėtų. Nu jo. Tai geriau dabar lyg blaivam ir nemirt bent jau. Negu kad girtam ir mirt. O, visi žiūri į mane šnairai. E, čia tas mentas. E, tu pasimetis? Daugiau būdų, negu galėčiau paaiškinti. E, aš to žinau. Diskotekoj. Su ginklu. Jo, tada turėjai plaukus tada ir geresnius rūbus. Anders Dentlingas vis tylo, Dakotas. Kodėl žemėje tu čia esi? Aš kai ko ieškau. Ką tu čia darai? O nieko, kemšu burgerius, kiaulieną valgau. Klausyk, aš atsistatydino mano žmona, jis sakė, kad man reikia kažką daryti. Žinai, man visada patiko vaikučiai. Ir angelo, kalnų angelai kažkokie. O, kaip puiku yra tai daryti. Du kartus per metus ateinu ten vaikus kažkokius padėti, iš favelų traukti. O, kaip smagu duoti jam atgal viską. Visų šeima taip daro, mano mažoji mergaitė irgi ateis. Tu nebijai? Aš buvau mentas 25 metus. Ir stylas, ne savo Paulas, bet aš matęs dalykų. Žmonės visi ir tokie patys. Geri, blogi, ne tokie. Gerai, klausyk. Esi girdės apie moterį. 28 metų turtinga, pagrobta buvo. Girdėjau, kad ją laiko čia kažkur. Ne. Na, tai sėkmės. Jo, tu irgi. Klausyk, tau reikia jos. Aš turiu grįžti prie darbo. Aš sukalbėsiu maldelę tau. Jis vėl į toletą eina. Dar viena gyvenimo pamoka, kurios nenorėjau. Pasikalbėjau su buvusiu mentu, blemba, kas per nesąmonį. Kažkoks kiaulė. Jeigu ten buvęs mentas, tai kas aš toks? Blet, aš čia kurmi nežinau. Tiek daug teisybės, teisingumo įvykdęs esu, o jisai ten, blet, sėdi kažkokius ką jis ten daro iš viso. Šikanė sėdi. Dar tipo savo mentų laiko. O, Gizelė, mačiau tokią Gizelę, gerą šikną turi Gizelė. E, kas tau yra, ko čia žiūri, pimpalė? What the fuck? E, tau patiko jisai? Jo, visai neblogas, norėčiau įkišti jam. Nu ką? Baras! Vieta, kur žmonės geria ir maudosi viešai, duše. Čia bus nuogų subinių, va matau, jau nuogą šikną mačiau, nuostabu. Žaidimas tikrai ne vaikam. Aš tikėjausi, kad šitas klasiškai... A, ten dulkina vieną. Žodžiu, nuostabi vieta tikrai. Arba taip, arba ginklas, kad aš galėčiau save nusišauti ir išgelbėti tuos žmonės. Turi telefoną? Telefoną va ten, va, žiūrėk, ten priekyje yra. Kai tu pastrigęs užsienio šaly ir nežinai žodžių, ir tu kažkokiai vienišai vietai, kažkokiam savartyne, kiekvieną centą iš tavęs atėmė, ir tu vadini su asmens sargybiniu, tada žinai, kad tu esi nevykėlis. Ei, Maksai, gali nupirkti tavo alaus? Aš tai pažįstu? Ne, nemanau. Tai jeigu mane nušausi, tai greitai padaryk taip, nes aš užsiėmęs. A, aš būčiau ten nušausi ir nešvaistęs alaus. Aš bandau, tai tik sodos duokit man. Kodėl tu nesisėdus? What the fuck? Jis ir portugališkai moko. O, papai nuogi, puiku. Geras žaidimas. O, vaikeli, light night streamas, nuogi papai. Įdomi šukusina be to. Norėjau tau senai tai pasakyti. O, kokia subinė didelė. Na taip. Wilsonas da Silva. Labai smagu tai matyti. Tai irgi manau. Nes tu gal man atleisi, jeigu pažadėsi niekada tas nedarbint kaip su asmens sargybiniu. Puikiai pasidarbai prižiūrėdamas jį. Užsikrušk. Ta, pakišo? Aišku, kad pakišo. O, kokie tešmenys. Pasik, aš noriu tas paklausti. Ar tu man nesimatęs šitą čiuvą?
Sirano. Jo, tikra širdelė. Jo. Tu jo, gauja švariai iš biznio, bet nesijaudink tie vyrukai. Jie niekam tikia mėšliai. Šitas čiūvas, kuriuo aš suinteresuotas esu. Nevesas, nevės, neris. Jo mažas bičiuliukas yra, kuris jam čiulpia. Milo Rego. Miliukas Regiukas. Pimpaliukas. Jie dirba vienai grupuotėj. Jo, aš jau žinau. Na, jie labai populiarūs su politikais, kaip Viktoras Branko. Matai, prieš daug metų jis padėjo išvalyti kaimus, kai kuriuos ten žemėje Rodrigo Branko, kurią bandė ją jis pastatyti. O Rodrigo Branko? Jo, jis padarė labai blogų dalykų. Žodžiu, jisi matė šitą čiūvą? Pedro, galbūt stadione. Aš žinau, kad tu buvai susijęs su tuo, žinai? Aš norėjau tai tirt. Bet turiu kaltinti kažkokius vietinius vaikus vietoj to. Kas ten įvyko? Nieko, mes ten nuėjom duoti pinigų klounam kažkokiem. Už išpirką. Šitie vyruko klounai užšoko ir visus iššaudė. Išskyrus tą ir to berniuką pasisą. Teisingai. Bet mes turėjom išsišaudyti iš ten. Jie tai paleido. Jokinga, biški keista dabar. Bet aš žinau, kad Viktoras Branko yra visuo susijęs su tuo. Aš tik nežinau, kodėl ar kaip. Aš žinau, kad Ufe yra susiję irgi tame. Bet aš nežinau, kodėl ar kaip. Žinai, kas nutiks? Akimirka ateis, kai aš visus šitos dalykus sudėliosiu kartu ir tą akimirką, kažkas ateis ir įdės kūką man į galvą. Žodžiu, klausyk. Manau, kad tau reikia šito. O, ačiū. Čia Koltas, man reikės jo. Jeigu Fabianos Brankos tu ieškai, aš manau, kad ji ten kalne. Tai kodėl tau nenuėjęs jo paimt jos? Na, nežinau, aš mentas. Aš kausiuosi prieš korupciją. Aš pasistosiu prieš, bet jeigu dabar esi į kalną, aš būsiu lavonas per 3 minutes ar mažiau. Gurkšt. Galbūt tu irgi, Maksai. Tu dabar džiunglėse. Tai jau tai panašu. Jeigu tu išgyvensi dar vieną valandą, pasikalbėkim. Tu padėsi man. Aš padarysiu, ką galiu, kad padėčiau tau. Sėkmės. Nežinau, ką man galvot, ką šitas vyrukas pasakė man. Kas buvo tiesa, ar kas buvo kito niekšo paistalai. Tada kažkokie labai nedraugiški vietiniai pasirodė ir rado mane. Netinkamai nuotaikoj. Ei, žiūrėkit. Pimpaveidis. Sveikas. Ei, gringo. Kas čia per apranga pasta? Nesuprantu, palik mane ramybėj, pimpalė. O koks šmaištuolis, o ne? Late night streamas. Tu kuri kažką man? Tau? Žiūrėk, aš turiu tau. Aš turiu ginklą. Jeigu kas nors mano, kad atims iš manęs, jie lavonai. Turėkis bėdą. Oh god, this game. It's so good, ten pimpalas ir čia pimpalas. Visi negyvi. Gerai, varom. Fuck, man reikia kito ginklo. Greičiau. Headshotas. Kas dar nori headshoto? Jam kepurė nukrito. Esta muerto fara, oh fuck. Galva. Turėkitės, bėdelė. Pamiegokit, berniukai, jums reikia. Ir dažnai čia einat. Kaip jis išlindęs, bro, tą tarpą. Pizė. Čia kažkas buvo. Ja, prašau. Jau kažką skriaudžia. Gerai, man vienodai, man reikia pačiam kapstytis iš čia. Man pasidarė rizika per daug švarias galvą turėti jau. Nu jo, nes aš jau nebegeriu. O, kokia muzikėlė. Tai grynai klubinė muzika. 2012 metų. Man reikėtų automatinio ginklo labai. Pasimsi gal kokį Uzi? Ne, prašau, ne. Pora, mirkit, šūdžiai. Kas dar nori? Ten duše kažkas. Tik nenušaut merginos. Ji nuoga vapšė ten. Oh god, it's a naked girl, žiūrėkit, vapšė su trusikais. Prašau, ne. Gaila man. Nu bent jau su trisikais dar. O, vėdintuvas prie lovos padėtas. Lova tai atrodo, blet, kaip metų senumo. Sumyšta tokia visa geltona.
Buvo pirmadienio popietė, aš jau buvau išmestas iš tūso, nuėjau į striptizo klubą, įsivėliau į kautynės. Šita viduržėmio krizė kažkokia viduramžio buvo tikrai nuostabi. Viduramžio krizė. Gerai, žodžiu, man atrodo baigsiu streamą aš jau. Žiūrovai. Dar nors 24 čiūvai mane žiūri, bet manau, kad man per daug pas mane energijos streamint tokią valandą, kai mane žiūri labai mažai žmonių, tai... Gal geriau kitą kartą. Tai va, o šiaip tai tikrai smagu buvo padūkt per Max Payne'ą. Matysim kitą dieną, kaip aš čia gyvuoju, ir jo. Tu miego nesinori tau, nes manau, kad norisi. Tu tik 5 valandas miegoji. O man, švelniai tariant, nuo kalbėjimo jau svaigsta galva. Padarysiu reklamą. Innocento super sultys. Vienos geriausių sulčių, kokios esu gėręs. Čia yra raudonųjų, kruvinųjų blood orange vadinami jie. Kruvinųjų mandarinų, apelsinų tiksliau, ir apelsinų mišinys. Nu, paprastų apelsinų ir raudonųjų apelsinų mišinys. Tai čia žiauriai tipo sveikas gėrimas yra. Čia dar yra net obuolių sulčių šiek tiek. A, yra ir vyšnių, ir morkos, ir lemono. Žodžiu, žiauriai daug vitaminų yra. B1, B2, B3, B6 ir E. Žodžiu, labai nice. Geros sultys, bet jos brangios yra, blema. Kainuoja, vienas litras kainuoja 3 svarus be akcijos. O su akcija nusipirkau už 2. Tai... Visas svaras, akcija visas svaras, trečdalių kainos mažiau, tai todėl ir pirkau. Žodžiu, žiauriai good for your health. Nu žodžiu, iki kito karto. Buvo smagu pasišaudyt, smagu pasibūt. Tikiuosi jums patiko žiūrėt, kaip senas nupiepelis vaikšto po Braziliją ir jam pisa protą ir bando nužudyti jį. Žodžiu, iki kito karto. O tai bus rytoj. Ir rytoj planuoju streamint anksčiau. Tai va, nes šiandien pasivėlinau. Ačiū Dovidui už donatą 10 eurų. Ir... adios, amigos. Filio de puta! Filio de puta! Filio de puta! Filio de puta!